Вот мазишь ты, да. Ты пьярый уж тишальти, послеп ты минти по колдра цена. Крепкярости еще ей, как с гриштом посмотря, окал и верня. Проскрея кунко стардену, бяцу тави манты праму, мне рейк сапнот. Проскрея кунко стардену, бятлинг тебя звести кину. Оту покили. Paslėpti mintį po kaldra sena. Kaip gerai jausti išėjai, kad sugrįžtum pas mane, o gal ir ne. Praskrėja kulkos tarp delnų, bet su tavim man tai pramu, nereikia net sapnuot. Nors esame nemylimi, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Dainuoji man senas dainas, kurių jau niekas nesupras. Ir kam? Nebent tik tu šitoj šaly, ir šalta vėl, kai tu tyli, ir vėl. Praskrėja kulkos tarp delnų, bet aš tave tik tai regiu, nors karo nėr. Praskrėja kulkos tarp delnų, bet link tavęs vis tiek einu. O tu pakyli. Praskrėja kulkos tarp delnų. Varnelės visi? Jup. Nu, žiūrėkit, nes karo čia kas neužsidėjo, žinokit, pėsim lauk iš darbo. Buvau perspėjęs. Zdarova, bachūrai. Susidėjo. Okei, okay, tvarkiam. Biškė reunioną su dėžinomu nusprendėm padaryt. Junior. Yra atvykstančio ant stogo. Yra. 10-4. 10-4. Tai ko jūs, na, hui laukėt? 5 minutės nepraėjo. 5 minutės jau praėjo, na. Jausmo. Zdarovas, zdarovas. Taim, tinkino gaidį. Davai, ačiū. Karo čia.
Girdima, atrodo mūsų tiek užtektų visą miestą nuneštą, ne? Na, manis jau. Tai gerai, šokam į ekipuotas į mašiną. Tai kaip ir paprašė. Jis jara ir... Kaip ir paprašė pirma, pagalbos biškinius. Pirmą dieną, tipo, kurva. Silpnas juniorų padubo. Čia kurva. Tai čia pas, kiek suprantu, pasiėmė generalinį žinoma. Nežinoma ir pasikvietė mane pabūt, nu tai... Tengamės. Karts nuo karto streamų bus čia. Pažiūrėsim, turėtų būti visai įdomu. Ne, ir dar turiu tokią turiu... Tipo... Kaip minusą, ką girdėjau, ne? Čia irgi. Vieną banką čia kur darė, ar ten kažką gaudė, viskas daigys buvo, kažkas labai gerai ten jis padavė, tipo, nu, pranešinėjo, kur kas yra ir panašiai, žinai, kur vyksta daigikas tas. Bet, nu, čia dabar pasinį kartą, kur buvo, tai, ble, bėga, kur bėga, who is night, kur, klausi, kur, ten į kairę pasuka nuo banko, nu, tai, ble, seniai, jisai važiuoja 200 kurva, kuri, kad tą kairę. Būtų, va, grinai. Tai dar sakykit žiūri, lokacijom, man patiko tas pasakymas jo po ligoninės tiltu. Blet, kokiu ligoninės tiltu? Jo, tai va tam yra, tai išnekėkit kurva, aiškiai. Tipo, nes kolegos vapšė nieko jie nespranta ir pametat jų žmonės, tiesiog. Žiūrėkit, yra pagrindinis dalykas, ane, dirbant, ta prasme, pada visiškai jokio streso. Ta prasme, nepamirškit, kad asmuo katras bėga nuo jūsų, jis daug labiau stresuoja, negu kad jūs gaudytami. Tiesiog turit chill kamarą, važiuojat iš paskos, to prasme, ten galit biški priartėti prie jo, biški atitolėti, jisai vis tiek jis daug didesnį stresą ir daug didesnį įtampą pajaučia, dėl to, nes jis jau bėga, jau faktas yra, ne, jūs jį gaudot, jisai bėga, ir jisai daug greičiau susivarys, negu jūs jeigu stresuodami lėksit, to prasme, jūs greičiau susivarysit, čia yra jau patikrinta. Bet... Iš vis nebuvo, kiek kartų bandžiau bėgti, tiek nepabėgau. Na tai kur tu pabėgsi, kur? Jeigu bus žmonių, kam žinot. Kai išmoksi vairuot, tada ir pabėgsi. Nu, žinai, jo, gerai. Faktas. Viena akis, ble, ten bibi, žinau, gauja, kita šenauja, tai žinai. Puikiai čia pasakyta, girdi. Dėkui. Tu tai užsičiauk, iš vis gerai, tas niek nekalbina čia dabar. Atsiprašau. Apšiai, vieną minutę dirbina. Vykdau. Kad... Patirties bagažas yra, žiūrėkit, viskas gerai. Visi susirinkot. Visi, tylo. Žiūrėkit, turim naują kolegą, tai yra vienas iš pavaduotojų atėjęs, buvome pagalba, tai šitas. Šitas žinomas, čia. Šitas kitaip žinomas Lazaras Gaidys. Vaša. Ja, tai džiaukitas. Tai perestroika bus rimta, patys suprantat. Ne, nu, ta prasme, kas nežino, tai asmuo turintis tikrai labai daug patirties, buvęs ir generaliniu. Ir pavaduotojų, ir ne vieną kartą, ir tikrai ilgą laiką praleidęs policijos departamente, bet kitam mieste. Sveikas sugrįžęs. Turėsit iš ko imti. Sakė, kad gaidė. Turėsit iš ko imti pavyzdį panašiai. Draikintas praleistas ar ne? Nesuprantu. Draikintas praleidęs iki laiko daug departamentų. Nu, buvo korumpuotas, pasodintas, paskui suprato, kad blogai padarė, grįžo į viską. Buvo jis ir direktorius, ir pavaduotojas, ir šiaip buvo limukas iš pat pradžių. Tikrai nemažai laiko yra praleidęs ir daug tikrai bagažo. Nu, sakyčiau nemažai, bet nu, tikrai daug bagažo turi visą. Ta patys supraitų sakė. Su kuo? Su nojus. Nu, nojus tai 9 vanduo ten nuo kisėlių kalbė. Nu, žinai. Realiai lygina du nepalyginamus dalykus. Ja. Dabar įstraukit bibi, karočiai, ir pirštą mažai savo, ir taip palyginti. Bliau, įsivaipinu kažkaip pasiūlė, nežinomas, galvoju, kodėl ne. Nesiskiria. Bet yra chujovai, labai. Jebra, nereikia ant buvusių stumti, viskas gerai su jau buvo, jaunesnį policiją. Reikia, buvo korumpuotas, tegu buvo. Na, korumpuotas buvo. Na, jeigu korumpuotas buvo, tai tada nežinau. Gerai, šiaip šilnu, tai... Susipažinsim, pabendrausim, viskas, manau, bus gerai. Tai va, žodžiu, yra dar vienas pavaduotojas, kuris padės tvarkytis ir tvarkyti visus reikalus, kitus, su kuriais nespėjom susipažinti. Yeah. Tai va, esam nauja komanda. Gabrielė Tuner. Aišku, dar ne visi esam, bet kas esam, nežinom, esam nauja komanda, darysim didelę rekonstrukciją pada. Būsit korumpuoti, iškepsim visus ant laužo, suvalgysim kaip šonkauliukus, na, orkai tai keptus. Plesinais gerais laikais labai daug korumpuotų pagaudot, kuris norit būti pirmas pagautas.
Nu va, tai tau batai girdi dredas žalias. Gerai. Tau bizė. Tu vapšė tileguino laidotuvėse. Jo, tai va, tai karo čia turėsit ko paklausti ir patarimų ir iš ko mokytis. Taip, kad karo čia šūdo nemalom. Neatspėsi man tai. Dirbam. Taikvano, jau čia taikvano mane pristatė, bet šitas ne taikvanas. Vienas su kitu draugiškai. Gerbėjom vienas kitą. Palaikykit draugiškus santykius, komunikuokit draugiškus. Genos sugrįžta. Rašti visą laiką, kad aš nekat nekelšit kypišo. Ta prasme, nes buvo ir dabar tokių situacijų, kad ten ar banko plėšimai ar kažkas, ir va, kaip minėjo brolis, kad tipo gaudėt kažką, ir vienas reikia, ir kitas reikia, ir hui paimė, aš ten hui suprasi, kas kur yra, nes vienas reikia lipki mašiną čia po dešinę, kitas reikia važiuoja čia prie viešbučio po kairę pusę, ir hui suprasi, ar ten kur lipki mašiną pas tą, ar čia po kairę pusę. Galvoju apie grafą Monte Cristo, bet tada pagalvau, kad per daug cringe bus. Tiesiog, o kas gaudo, tai tas tiesiog, tegul sako, lokacijas. Nu tai, tai. Ta prasme, jeigu šnekatės, ten šnekėkitės tarpusą, vibracijos, racija yra tik tai svarbia informacija perduoti ir viskas. Ir dėl tokį trumpą instruktažą, jeigu ten kažką pagaunat su nešvarysiais pinigais, nes netimkit iš karto. Jūs nežinot realiai, kas tokie čia per pinigai. Tai viskas suprantame čia. Čia su kiekvienu daiktu jūs jūs pradžiai, kai atiminėjat daiktus, tai neskaitykit, ką randat, o ieškokit daiktų. Nes tas skaitimas perskaituot, ką randa, tai čia yra durniausias, ką galima padaryti dalyką. Bavaisas ant paimo kažkokas. Labai gerai. Labai gerai. Tai ką žinau, kolegas čia. Tai va, jeigu turit kažkokių klausimų, klauskit drąsiai, atsakysim. Iškit komunikuokim tarpusavį. Klausyk, aš grįžau prie savo šaknų. Aktualių jums klausimų, kiekvienas asmeninių galbūt turit kažkokių klausimų. Ateik čia ir tave, kurva, jarą paimsiu, viskas gerai. Man įdomu, kad žiaurus kvadas būsiu. Nes paprašė pagalbos, kad princus nusodint, tai va, reikia kazmą nusodint su lioliku. Alga tai pirmadienis. O ginklų instruktažas kada? Tada nėra kas vedo. Yra, kas veda. Jeigu reikėsi, bus. Yra žmogus, kas veda. Jis paliktas tas pats, nes norėjo vesti tos, jis ten viską veda. Jeigu pasakysi ar. Mokamedas. Tas pats, man atrodo, jau čia nežinau. Kur vedė prieš tai? Jisai akademikų vadas, kas ten toks? O PMP kursai čia vedami, normaliai? Jisai veda, jo. Ok. Tai jis pasiprašė, kad sako, tipo, norėčiau vis toliau, tai sako, vis toliau, vis tiek jeigu daryta. Tai... Aik, tu nahu, mutyla. Pareina, bet. Kas čia toks? Pasišalinama, girdė, čia susirinkimas. Palauk, kaip jis iš kalėjimo pabėgo, nahu? Čia kalėjimo prižiūrėtojas. O, WhatsApp. Rankas pakelk. WhatsApp, boys. Rankas, WhatsApp. Čia Ronimas, Mateo Gena. O, shit, there we go again. There we go again. O kurio F5 spaudžiu, blėt. Kaip įdomiai, surakina bėra. Reikės dabar priprast, kad kitas, kurio va, tas. Iš ten kokių žvilgsnio realiai. Taigi mes pareigūnai, mes turim laimėti, nach. Koks skirtumas, kai. Ne. Čia, ne, mes tiesiog rengiame, šaudom ir kaudom. Tai jo, varo pasguinį su hotą reiduot. Na. Gang. Jo, varo pašaudyt baltą. Ir labėsiu. Civilių drabužys. Vsio, kokam trūksta, kokam reikia ekipuoti, viskas aišku su visais dalykais. Tai nežinomas, jūs seniai žaidė juniorą, kiek suprantu, bet šiandien paprašė pagalbą, sakau tiesiog ateiti į... Kur padėtas kulkas, nahu, valgai tu jas? Gal tu šaudai, tu čia šaudai, nešiandai tas padangas jauti. Tai vat, nekuje nereikia padangų šaudyti, kurio mieste. Ne, dėl to. Mes šiandien prie kalėjimus, dėl to aštuoni, apšaudim su baltais. Kada čia šaudėtas? Tik, kad nebuvo jokio primišimo, kad šaudėtas. Nieks nešaudė, nieko. Kada čia šaudėtas? Nieks nešaudė. Palam. Kilintą valandą. Ne, man nebe. Ne, tas pats. Jeigu rytėtai, čia viskas aišku. Ne, rytą. Pysi. Šizofrenija prasidėjo. Tik ką tu čia vakare, jeigu šaudėsi, kaip tu šaudėsi, jeigu mes jau buvom vakare? Va, žodžiu, nigeris išsiūstas. O, čia jau kažkur nesaina. Man dabar įdoma šitas dalykas. Nu, manyčiau. Kada čia šaudėt? Trisi dirbo į viską. Ne mane pirmo pagūžė. Ne. 17. Korumpuotas. Kada? 17. 5 arba 6.
penktą arba šeštą. O tipo, kas ten buvo toksai? Tai kad visi buvom tokio labai. Buvom Delta, aš, Delta 8. Kodėl nebuvo pranešimų jokių, nieko? Bet mūsų jau čia nebuvo, ne dar penktą, šeštą. Ne, dar jau nebuvo. Nebuvo. O tai kur Delta 8 yra? Tuo pasklausimu Delta 8, ar tai buvo kažkokie atsišaudimai prie kalėjimo? Gerai, karočia, pizdų, nesvarbu, mūsų nebuvo dar, tai čia su tom kulkom tai atsargiai, tu jau perspėjau šiandien tave, aš tai ir žiūk tu mano. Trinsim rankom, ble. Neįžydinėk, pažiūrėk. Neįžydinėjau, aš per sarkazmo prizmę, žinai. Rankas. Jis jau kai įžydinės, tai tu puikiai tai suprasi, nebijok. Ja. O kur tu čia įžydimą matai, tavo plaukų spalva tokia? Normaliai aš įspėjimu už tai gavau. Jo, žiūrėkit, saugokit tavo ekipuotės, nes šiandien, kur išdalinau, tai išdalinau net ir savo pinigų ir tipo, ble, man pamėsit tas ekipuotės, tai pats nuvešiu laukus, dirbsit. Bairis. Čia kuris žinojus žada pamėsit. Jo, ką bairė nebūtų, nes galvojat gal, žinai, kad čia tipo viskas tai bus paprasta, lengvai, ble, nenorit manęs pikto pamatyti. O aš apsikraunu greitai. Bet su policijos apsauga zaibys. Jo, žiauriai zaibys. Čia įdomiai, vakar siūlė auksą paskaldyti, šiandien parinkti. Kas? Ką rytoj? Išgert? Virt jau. Rytoj paroko, man kaip tik reikia, biškiu. Paroko. Tai darom, taip pat kaip dar vienas, žiūrėkit, dar vienas pastebėjimas, ane, yra. Pavyzdžiui, šneka, tarkim, kažkokie du žmonės, ane, nu, kad ir policijos departamente, tarkim, va, kaip šnekėjo šiandien brolis su kažkom, ir kiti kaip gegutės, kokie 5-6 apstoja, stovit ir klausot. Ta prasme, atrodo, kad jūs darbo neturėtumėte. Tai yra miesto, ta prasme, veiklos. Atiek yra lakstančios, važiuokit į miestą, patruliuokit, darykit kažkokius veiksmus. Jeigu bus kažkoks susibūrimas, kažkokie svarbus žinai, labai reikalai, ten važiuosim aukštesnio ranko pareigūnai, ta prasme, reiduot lokacijas, dar kažką mes visą laiką pranešim. Bet užsimkit savo darbą, ta prasme, atlikit savo darbą ir savo pareigą, o nestovėkit ausis ištempi ir neklausykit, kas kur ką šneka. Nu jo, tiesa, čia yra. Rytoj galėsime nu, įtolo. Aš esu jaunas, bet jau pašnekėsiu su. Tai aš pašnekėjau truputėlį su žmonėmis. Tai... Su žmonėmis pašnekėjau truputėlį. Normaliai. Tai, tipo, kaip sakant, tie žmonės, kurie prisipsinėja prie mentorių specialiai nori, kad būtų vaikomi, mes galim dėl jų pranešti. Jie ten... Nieko nepraneš, pasodink į kalėjimą biškį, papatikės mūsų. Ne, baig su savo tom šluotom, apie ką čia išneki. Nereikia jokių čia šluotų. Ta prasme, žiūrėk, pala, broli, žiūrėk. Nebūtinai į kalėjimą, ta prasme, matot, kad yra neadekvatų žmogus, ane, neina su juo susišnekėti, arba tiesiog privažiuojat kažką kažkur patikrinti ir yra tokių piliečių, kurie tiesiog prisikabinėja, ne, tipo, ką mintai, ką dar kažkas. Paimat, surakinat, atvežat čia į kamerą, 15 minučių paliekat, važiuojat atlikti savo darbą, tegul biškį atvėsta, tegul pasėdi, pagalvoja apie viską, tegul rėksuoja čia vieni, dar ką nori, tą daro. Po 15-10 minučių atvažiuosit, atrakinsit, duris, ta prasme, paleisit, tegul laiką savais keliais, bet gal supras. Nes, nu, kitaip neišaiškinsit, ta prasme, visą laiką jie darys savo, o į kalėjimą vežti irgi, mum kuras brangiau kainuoja, negu jie, ta prasme. Tai yra areštinė atvežį, palikai ir viskas, ir tegul sėdi. Tegul masto, ką padarė. Junior, ir niekada neatsakykit tuo pačiu, jei jūs keikia, rėkiant jūsų dar kažką, niekada neatsakykit tuo pačiu, išlaikykit šaltą protą, ramiai, adekvačiai, reaguokit. Atsiminkit, jūs esat stipresni už juos, kad ir kaip bebūtų. Jūs visą laiką juos galit surakinti, už kažkokį neadekvatų elgesį visą laiką galit išrašyti baudą, visą laiką galit uždaryti į kalėjimą arba į kamerą. Ponel visiems. Kiekvienu keičias taisyklės. Tik nepersitinkit. Naujas direktorius, naujas ir taisyklės. Tai va, karočia, žiūrėkit, stenkitės. Jara, karočia, rinksiu, tai atsakingai žmonės. Tai kurie bus protingi, kaip ir minėjau. Ką, šiaip ir bazaras, negalima taip kalbėti, kurva. Stebiu visus. Visi turi šansą. Tai viskas priklauso nuo jūsų. Nu. Garbė, jau blogai, čia padarė. Ramdulala. Aras yra slaptas dalykas, nežinomai, ką čia darai. Tai va, karo, čia gerai, nebetampam laiko, ne, važiuojam dirbti, nes mieste siaučia blogiukai, reikia gelbėti miestą. Na, girdi blogiukas, aš dar stengu, kad bet noriu. Bazas švėsmetis atvyksta į pagalbą.
Nu ir su tavo broliu, kiek suprantu. Na, ta. Brolė, teik, pradėjau. Šito ne... Ja, girdėjo, tai čia pavyzdžiui žiūriu aš... Žiūriu aš čia pavyzdžiui laikraštį, tai čia kurva, čia jis tuščias. Čia nieko nėra, ar čia aš nieko nematau. Ta prasme. Tipo, pavyzdžiui, ginklų praradimai, tiesiog paprastos diskusijos, čia kurva pusės dalykų nėra. Jo, jo, aš irgi pasižiūrėjau, nieko nėra. Čia labai, labai, labai mažai dalykų taip, yra. Taip, čia jisai supaprastintas jaučiu, čia žinai, kiti nelabai apsikrovė tie direktoriai. Nes tipo, nu kas yra, tas yra, žinai. A, nu tai būtų gerai ten pasipildyti, nes tokie dalykai, ten kaip ginklų praradimai, tokie šūdai, juos tada sek žymiai lengviau, kai yra, žinai, kažkur įrašyta tokie dalykai. Ne, yra ginklų praradimas. Tai tada aš kažko nematau. Tada aš ne viskas man duotų. O tu matau policininko rolę matyti neuždėtų. Jo, greičiausiai. Jo. O palauk, koks tavo laikraštis? Lazaras. Kodėl aš nematau? Aš prie pavaduotojų tik tai daugiau neturiu rolę. O kur mano pavaduotojo rolė? Kodėl aš tavęs nematau apšė laikraštį? Aš irgi jo nematau. Na. Nežinau. O kur mano pavaduotojo rolė? Aš tai tave matau, bet aš matau, karočia, tu žiek, girdė, ką? Koks tavo vardas, kurva? Aš Dolcas. Dolcai, tu nuėk į akademikų informaciją diskusijos, pavyzdžiui, kad matytų mane, nes aš nematau prie... O, uždėjo man kažkas. Papildomai. Tu supranti, esi tasai Delta, blė. Delta? Oi. Jo, tu turėsi hėlę, viskas tvarkoja. O matai, jis virdulydavo. Jo, matau. Nu, tipo, dėl to, kad tu pavaduotojai nebūtų, reiktų, žinai, čia šimtas kuro. Tipo, tai šimtą ir nereik, trys normaliai būna. Nužemino po kūro, mane po aukštą ir nužemino. Brolis patvarkys ten, ką žinau, tą situaciją. Viskas gerai, čia yra, karočia. Kitas dalykas, nu, tu čia taip kalbė apie tą arą, blėt, ar čia jau kitaip keičias politikos? Dar kartą pakartok, nes labai kurva. Sakau, kaip tu čia dėl to aro taip kalbėčiau, pasikeitė strategijo visos. Čia jau nebeslaptas dalykas, kad tu čia prisipažįsti, kad aro vadas esi visam padubliuoti. Jisai pavaduotojas, durnelį. Tai jis ką tik pasakė visiems, kad aš rinksiu žmonės į arą ir visi turi šansą patekti. Na, tai nėra, nes jisai tokia... pavaduotojas, nahu, yra ir jisai pasakė, kad nuo manęs priklausys, nahu, kažkaip bus. Nu, nėra čia paslėpti, senė, ką čia slėpti, koks čia slaptas burys, kurva. Bėbė žino. Gerai. Senė, patikėt, žiūrėk, dabar pavyzdys, ane, tipo, patikėt kažkam rinkti aro būrį, nu tai nahu, tai jau geriau, ta prasme, kad rinktų pavaduotojas, direktorius ir viskas, nahu, nes... Supranti, kas yra, šitiem svirpalam, karočia, bent jau motivacijos duodi, žinai, kažkas, kas tenktis ir daryt. Mažiau šūdais užsiminėti, karočia, kažką daryt. Ką jisai nesuprant, kad... kurva savo tom senom, kurva repezijom, kurva... Čia nėra, kas slėpt, senė, suprantis tais slėpimais, ką tu ten prislėpsi, kurva? Jis visą gyvenimą slėpt pripratęs, kurva, į viskas, dėl to Trausainius kurva slėpdavo nuo klasiokų kurva, dabar čia da slėp nori kurva visą informaciją. Važiuojam papatruliuot, noriu kokį gaidį suspardyt. Eik tu nahu kurva. Važiuojam dirbt nahu. Važiuoju, broli, dirbt zaipalio kurva. Genas atkurva. Ką tu laikys šiandien kurva? Ta karbantį iš vis jau čia reik suspardyt kurva. Žiūrėkite iš kitos pusės. O? Kur čia kurva eit, aš nepažįstu šito pastato. Blet, jo, biškim, pašalau. Važiuojame, kiliguojame, kur tu eini, kurva? Bibi, žinau, kur aš einu, nepažįstu šito pastato. 10-20 toliau, informacijos trūksta. Asme bėga 7-9. Bėga asme, kurva, asme bėga. Pagal vandenį, kur tu lipėm. Gerai, 10-4. Perplaukėtum kanalą ir tiesiog bėg toliau tenas. Sakai, bijai priekis jas? Gal paveikti. Ga. Leidus. Jis 7-9 pusė ir 7-6. Zdravo, jo. 7-9. Taip, išeina. 7-9 komunikacija. Jo, džinios. Eik tu nafiu, kaip seniai kurva kažką tokio vairavau. Į ką mes čia reaguojam? Jo, nemokamas importas.
Nežinau. Vandenius, va. Bet reaguojam. Jeigu šoka į vandenį, galit paleisti šūgą. Jei, jo, paleiskit į skupės. Paims, ne visais atvejais galima šaudyti vandenį, jeigu yra asmuo ir tik kranto, tokių dalykų nėra leisima daryti. Ne, jis šoka specialiai šoka vandenį. Jeigu, jeigu plaukia gilinį vandenį, tai galit šaudyti, bet jeigu link kranto, tai nešaudykit. Rubikas, Rubikas, kilo 3 žiūracijų, kas vyksta. Čia vandens pusėje labiau kažko. Girdžia to, kas čia jums sakė, kad į asmenį negalim vandenį šaudyti. Kas čia tokius dalykus pasakė? Kur? Sakė. Kurią pusę plaukia? Kur jis čia plaukia maždaug? Link 6-2. Lokacijos 6. Aš suprantu, kad tu pasakei, bet kas tau čia tokį informaciją perteikė? Nu tai aš pasakiau, jeigu yra šalia kranto, tai kam šaudyti, jeigu jis pakrantė? Gerai, duok nupisi tą gaidę, kurą matau. Gerai, aišku, parašyta tokia dalyka. Palaukit, pasitikit jį, jisai atplaukė į... Paimkit jį, jis plaukė į krantą. Kiek? Išlipai krantą. Klausau. Ar kalbu su Mateo Geną? Išlipai krantą du žmonės. Taip, kalbat su Mateo Geną. Skambino federalinis agentas jums. A, girdė? Reikia būtinai susitikti. Man skambina Fibai. Šoka vėlė vandenį. Čia tas pats asmo karačia, kur anakar primigo. Nu, taip, kur susitinkam. Jisai trolis gerai. Šiuo metu esu oro uoste apačioje. Vėl vandenį? Jo, gerai, vėl vandenį ir ten būna. Tai tuoj atvyksiu. Tai tuoj. Tam atdent ugnį jos. Jis seniai, žinok. Jeigu matot, šaudik. Žinok, Fibas skambino man. Kas to? Fibas. Koks Fibas? Nežinau, su tablete kažkas Fibas. Nusiu skandino? Bent jau ilgą laiką neišnirą, tai jau turėjo. O, kurva čia. Nu tai... Dieselis dar pada yra. Arba primigo, pasižiūrėkit, ne primigo. Dieselis kurva pada yra, girdėjai man tai? Radot? Iš tiesų. Ok. Eik tada. Tai už šitą tai siūskit, karočią tvarkingai kaip reikia. Radot jūs asmenį? Jo, jo. Rado asmenį. Tai burbuliavo tipo? Jo. Na, jis ten tiek laiko vyra. Varom, karočia, čia kažkoks dėbė žino, NoCaller ID paskambino su tabletė, sako, jums skambia federalinis agentas, reikia susitikti su Mateo Genu. Tu sakė, bybė čia. Nu, tai kur važiuojam pasižiūrėti? Jeigu asmo bėga nuo jūsų, ane, ir šoka į vandenį, jūs pilną teisę turit atidaryti ugnį, jį nušaut, nes jisai taip rizikuoja, ta prasme, mirti ir viskas. Bet dar aš šaudė. Gerą mašinytę, ne? Ble, žiūrus aparatą. Tai čia betuno danach. Tai aš įsivaizduoju, kad čia vieną kartą įsipločiau kurvą į tvorą ir baigtus. Tai nesvarbu, čia galima pasitikrinti dėl to dalyko. Neturi pinigų ton šarbu, ne? Nu, ble, tikrai ne, šiandien šiam štuku aš išdalinau čia kipuočiau, kuro viską iš savų. Situacija, motelis yra ir panašiai, neverta. Nebent jau ten grinai įsipisinę. Paėmsim iš to reikės. O dabar tu pasižiūrėk iš tos prizmės, ane, tarkim, ką tu... Šoksi į vandenį ir jį bandysi surakinti. Iš tų svirpaliukų atlyginimą, žinai. Vandenį yra neįmanoma surakinti asmens, neplaukiant. Tipo, nes tu pats turi išsilaikyti ant vandens, tipo, muistyti su rankom, su kojom. Kodėl ją pačią čia važiuoju? Ir dar žmogus surakinti. Sakė, rosto pačiu. Taip, kaip... Įmanoma misija, kaip sakant. Kaip tu jį sulaikysi, kaip ištemsi iš to vandens. Čia aš dimšę girdėjau, bledar. Išsiplauks toliau ir visio, ir įsipisinės iš tavęs. Alio. Eik tu, na. Kas jis tokia? Sakai, motelė, ne, iššoka į vandenį ir kaip tai iškrapsysi. Jis plūduriuos ir visio, nu ir ką tu jam padaryti? Aš tai bachūrį tik rūkau čia. Ja, spratau. Nu bet jeigu žmogus geranoriškai... Ko tas nukitas raukas, kai subinė? Geranoriškai nebūtų. Su jumis kalbėjau telefonus. Telefonu? Geranoriškai gal ir bėga nuo to. Mateo Geno. Ai, aš sakiau vienas atočiok, ble. Tai vienas ir atvažiavo. Mes vienas žodžiu. Pats. Esu detektyvas. Le Monte Wolf. Le Monte Wolf, kurva. Tavo pareigą čia. Šitą miestą. Išvalyti visas šiukštas. Kurią teršia šitą gamtą. Savo narkotikus atvežtais. Ai, klep, klep. Piu, piu, piu. Ką? Imam, lūtinam. Ne? Kur čia toks, man? Čia... Dolcas.
Jo, bus pareigūnas dar. Na, matau, donas į kuročią nesigaudai, jis tam išduoja. Nu jo, tikriausiai. Reikia narkotikus šalinti šitų gatvių, o ne klep, klep, lūt, lūt. Aha. Taip pat. Tai ne, bakūrai, realiai, ką jūs, ką gero. Tai nieko. Karočia, čia kažkoks nakui detektyvas, zaibali. Atvažiuok, karočia, į oro uostą. Tas detektyvas, atvažiuok, čia varom susitvarkytos reikalus. Jok iš aną, kviesim, taigi atpažiūrėjim. Gerai, sėskime. Tapatybė mano, na, atskirstama. Ei, kitas, na, tai dabar tapatybė visi sužinosim. Atvarai. Tu matys savo nosį, kurva. Nesigaudot sistemoje. Tai seniai, čia yra plastinė operacija, pasidariau, ta prasme. Mano veidas būdavo gražuolis, ta prasme. Visų panų numilėtinas. Gal galėtų kas atvežti rinkinukas prie... Bet dabar gavau pašvietą, kuročiai pareigą šinai, pašaukimą. Reikia plastinę operaciją. Pala, kuriem rinkinuką reikia? 5-2, tu kur čia yra? 5-2 paplodėme, o kuro, what the fuck, nah. Tai mechanikai ir išsikvėsgi. Pala, kur čia tas 5-2 paplodėme? Tai prie fermerių kažkur. Aš šiaip visada turėkis su savim bent jau. Atvažiuojam, atvažiuojam, paduosim. 5-2 paplodimis? 34. 10-4. Ble, žiūrus aparatą šitą mašiną pašautų, na. Atsiunčiu lokaciją į PD pranešimus. Pas mane vairuodo mane, ne Brabusus, su Lamborghinius. O, nu irgi neblogai kuru. Mhm. Čia seniai nesulyginsi klasė, žinai. Pas mumis ten būdavo, žinai. Lamborghini Huracanas, bet padarytas ketų duris. Ai, nu, o tai kur dar dvi duris įdėjo? Žiūrėk, ten kažkur nuskrabo. Oro atrovo primontėjo. Ai, ten gale primontavo. 10-4. Ai, čia kurva taip. Abie, ai, jau tas visas putas. Paduok jam ant susitvarkyti. Prašau. Tvarkėk. Jo, žiūrėkite. Važiuojame pada. Prokurčiau prošiu. Šitas tai žiaurus aparatas, baisiai. Bet čia kur abiški kosmosas yra nuo tokios pabėgti pašalna? Nesunku, pabėgsiu. Jien kalnuose tokia biški ne kažką. Kurva, sužyba. Bet jos senė nevairuoja, žinok, čia bet jos, kas tau yra, na. Sužyba. Čia aukštesnio rango, žinai. Čia echo, pareigūnų. Echo turėtų būti mašina. Echo, echo. Tai kurva atsivers? Tai... Ne, tai man taip pokia, aš galiu važiuoti su to paprastu. Tai irgi čia variu. Tai jo, jo, tai bet, taip, tai all good, tai... Taip, ble, tai gerai. Tai import irgi lėkia, žinai, visą. Jeigu superkaras kaus bėgs, tai čia jau alternatyva, taip. Nu. Bet šita labai kalnuose tokia bybė, žinoma. Nu, tipo random važiuojant užneša irgi, aš taip galvoju, tipo turėtų užnešinai. Normaliai? Kitoks vairuotojas, aš nežinau. Šiaip tu, na. Aš nieko nesuprantu, ką šia vyks. Gerutisa man čia kurva. Na. Suka kurva, aš ką tik nahui bybė, žino. Ale Monte Buf. Kaip kilo tavo tėvam tokia idėja, taip tave pavadinti? Buf yra labai išnob... Kokiem tėvam, ble? Aš sakau, esu undercover. Ai. Čia pats taip pat salvapyvartas. Aš buvau Fektas. Fektas buvai? Vardas Fektas, pavardė buvo... Gema. Kurabusiu, kurumai patražavau prieš susirinkimą, juodas Porsche'as pastebėtas prie motelio, jeigu dar norite jį pasitavyti. Kodėl aš to viską pasakoju? Nežinau, nežinau. Dabar aš taip supratau. Dabar, žinok, 10-8. Aš dar nepatys matot savo pareigose. Nu, iš mane sulaikė. Čia tas Porsche'as, kur pareigūnai sutaikėsi ginklų, šita situacija ir kita čia. Galimai, galimai. Dar vienas Porsche'as, kur jis yra Leilos klubas. Davai, davai. Leilos klubas tai... Prie Palangos tiltų. Prie Palangos. Ai. Leisti tą gaidį, pana. Okay. Dėkui. Tu
Delta 9302. Tu palauk, kur tu pratiškas? Jis visada, na, pas savo prabangiam ofise. Sėdži, kurva. Ką, tu čia veiki nuogas? Ne, ne, man užstrigus, prad šitą aprangiausiu dabar einu. Dėl juodo Porsche ten patikslinimas, mes nežinom kokie buvo numeriai ir tų juodų Porsche gali būti daug, tai... O aš nežinau, man atsibėžė čia. Ką nori asilę, sakė, kurvo. Pradžiu, čia, šnapšdėkį. Vietu niekas. Nu, sakėk man. Pradžiu, esu federalinis agentas. Ei, kurvo, debilė. Aš tau rimtai. Taigi buvo efektas, o... Ką? Darbintus nori. Nu, aš gavau misiją. Sakyk tiesiai šviesiai, kurva, tu čia nevaikščios per aplinkui, kurva, durnelė. Zaibal. Mano misijoje ir yra dalis įsidarbinti. Mano misija, blėt, būt limukų, kurva, ir prižiūrėti miestą, na, kur tvarko. Šiaip kažkada labai labai senais gerais laikais prašiau triratuko limukam, kur garočia važinėti ir užkėt daug žmonės. Už parkingus blogus, kurva, galėtų atsirasti. Aš galėčiau tos. A, girdi, bratkė. Na. Pakviesta, kurva, durnelį, aviepizda, kurva, į Discordą. Jo, įimk gerą man į būrį. Aš buvau kūrį, buvau tam Discordą, aš toj prisijungsiu, palaukiu, turiu pakvietimą. Palau, taip, jėmis. A, girdi, jį į gerą pas mane. Baik, koks baik, to lėpizdos, kurva, čia vardu. Viskas, taigi čia pizda bus. Ai, Lemonte, vuf. Eik tu, nahui, Lemonte, kurva. Tuo visus, kurva, išmės mus, nahui. Jo, kurva. A girdė, koks jau laikraštas, kurva? A lėpizdo, kurva. Toks nori būt, sakyk. Jau nesnysis, a ne, pareigūnus. Ale, girdė. Kada įtum dirbti, kurva, iš karto? Vyr pareigūnų padaryti. Aš jau moku kodus pareigūnų. Aš Aru jam padariau. Kam? Aru padariau. Tai vyr pareigūnų padaryti, kur pirmą pakylą parodo, kai čia kurva galina. Gal limukų padaryti, gal pilną laiptus pakylą. Dėl transporto priemonę pastau į... Jo, jo, nes jisai nelabai gaudys. Palau, aš tavo kriminalistų galiu. Geras, geras, jau pasaros. Ką reikia, gal gabalą pasileis, blėt. Ta, kurio klausau jau, nežinau, 28 diena, nachu, išėlėt. Šlo 30. Gerą vakarą visiems. Davai, davai. A girdis, virduli. Įsijungi į to. Kurva zaibaltų. Aš tave pakvėčiu. Jam kurva dantis iš paštai. Aš nežinau, sen irgi. A girdė? Nu. Reikia, biškiai, a kokie mūsų turi būti? Be, turi būti, man atrodo. Kas turi? Be, nu, bet tai kas mes tokia Delta, Alfa, kas? A, jūs, tai generalinis Alfa, tu bravo. Aš irgi bravo. Ir reikia pažiūrėti, kokie skaičiukai kurva. Tai aš būsiu Alfa 77. Kas užimtas? Kas užimtas, kur aš viens esu generalinis, koks užimtas gali būti. Ne tai veikia, bro, jeigu užimtas, tai užimtas. Aš jau čia, bachūnai. Здорово, деда. Ар тут бусим, бусим, малый, ауга. Сел мой
blėd, junioras su nežinomu. Ką girdi, senas? Nu, manęs klausi čia, nu. Jo, jo. Karočiau, tai kaip gali būti alfa, jeigu nei vieno nėra, kur va tokio? Tai alfa vienintelis toks tavusi, nu. Nu, tai sakau, alfa 7-7, tu sakai, taip, gali būti užimtas. Tai, blėd, tai gali limukas 7-7, bet tai to pačio skaičiaus negalima naudoti, kad ir koks rangas. Bet jisai limukas, na, nu, tai bet jis kills, nu, tipo, vienas skaičius pokai kokį rangą. Tai pasižiūrėk, gal neužimtas. Neužimtas 7-7, pažiūrėjau, neužimtas, gali jums 7-7. Bravo, yra užimtas. A, yra? Bravo, yra 7-7. 18 gal neužimė, kažkas tai pažiūrės. Pasižiūrėjau. Nėra užimtas. Jo, tas pavaduotojas. Karočia, žiūrėkit, aš kartą pasakau, kad čia išsipisnėjimo, čia, ta prasme, normaliai reikia, žinai? Dabar bus pavardę net ten. Ja, ir... Girdi, brolė? Mazgiu, kurva. Klizma. Va, grįžčio streamo nėra, nes... Nes, karočia... Copyrightina muzika tiesiog. Brolė. Viską. Nu? Tai sutvarkė, atleidai? Neatleidau, tai kurva, reik tavo pagal... Einam, atleis, nu visus. Ne visus, ta prasme, einam atleisti tos, kurie nesudėjo. Rojo, tai tu pasižiūrėk pasakysiu, ten, karočio. O kaip tu matysi, nacho, kas sudėjo, kas ne? Pasakysiu, kas sudėjo, nacho. O kaip tu matysi? Nu, kaip matysi telefoną, nacho, atsidarau ir matau. Tai be ragelių žiūrėsi. Es per kompą, tai nerodo, man. Ačiū, davai. Blet, kurio, kaip užpisam. Tai, karočiai, mes varom, pravažiuosim ratą, jūs kaip baigsit, tu jūs pasim. Varykit, varykit, sparduliai. Jei kipuotę duosit? Duosiu, duosiu. Bybį pagraus, kur. Kur. Ble, čia persim. Vakar vieną kartą kritu. Eik tu, ne, pala. Tau ne tą rangą davė, kur. Senė, mano rambi skrybino visą. Ech tu na. Ne tą rangą davėti jam. Kaip ne tą, kurio kriminalistą aš jam daviau? Neduok, jis aš nežinau, jis kur apsirengė taip pat kaip mes tik su... Vyr darbininkas. Nu, tik su... Tasai vyr dar... Vyr tasai pareigūnas. Jo, laimėjom fightą savo. Vyr darbininkas. Sasnauskas tas? Ne, nu senė, tu ai, nako. Dabar aš 28. Gerai, buvo kriminalistas. Karočiai, yra tasai... Jam vyr pareigūnas. Jo, gerai, koks vardas. Tai kas yra problema šito prangą? Vuf. Kažkoks. Lemonte buvo, ne? Jo, jo. 10-20 reikia. Ne, nebuvau dėda. Tai kas tu vyro, nako, kujovai, durnelė? Pakeičiu. Pažiūrėk tu, kaip jis kur apsirengęs. Tai kas blogai? O blogai, nes kaip mes, kurvo. Aš kaip mes, tik į kelnes skyrės, bet čia... Bet man atrodo, su šitą prangą nieks nevaikšta, čia kurvo visai kitokia pranga. Nu, koks 10-20 blaužina? Diržas antras. Pini, penigi, ket. Pakartokis, prašau. Ne, 9, 5, 4. Netinka čia. Kas tu, kurvo, netinka? Jūsų mimbės, kurvo. Tai tu be diržo neįstrauksi ginklo greitai. Kurvo. Ar tai? Jo, jo, taigi nėra įsitraukimo animacijos be diržo. A, kurvo, nežinau tai. Čia visa idėja. Taip, bet tai karočia, žiūrėk, aš tau gal geriau vardinu, einu iš eilės, nes čia taip, taip, ta prasme, žiūrėk, mes visus išsivardinsim mane ir kurva nesuprasim, kurie paspaudė, kurie ne. Gal žinai, kur čia konfiskuoti? Konfiskuoti? Jo. Spėjimo. Turbūt ne. Eišiu, na, aš per daug prisartinęs, kurva tas dedo, blė. As, minus gengas, jis ta kurio, kaip suprantu. Ai, va čia. Ne ta, man čia pasakė. Aš negaliu nieko daryti su pirmom akitam. Aš gausiu paskui primeikti. Nieko nematau.
nes galva čikino. Mane čia bakūras vienas toks. Brėmė. Pirkti gimpos normaliai. Carbine rifle. Tai man mikroštikė, blėt, ta ranka ir uždėjo. Ką tu uždėjo? Aš viršilavą. Ai, po, gerai bus. O. Ko tu dar reikia? Nieko daugiau neįpirk. Tazerį, tazerį. Neįpirk. Turi pinigų? Kiek reikia? Reikia štukas. Kol kas prilaužino ramo. Šiai, atspidu miestą su štuką, na, kai dabar nubomisiu, bet ant tazerio. Tai kasėtis dar? Jo, o taip viską galim. Iš fondų seniai, melšk. Blet, neturiu priegos prie fondų. 10 štukų kiekstai. Ne, tai pasisudėkim pada. Ne, kuro, visą, per visą pada. Eik tu, na, aš negaliu šaudinti. O tai kas yra? Aš kai nusitaikau su ginklu, aš jau matau, karočiai, prie gaiduko, na, jau viską matau, nuo gaiduko vietos. Nai, na, net nemok paaišin. Viskas labai arti. Nai, the fuck? Nu, mane čia, žinai, mokino. Supratau. Nu, plus minus, jo. Pasvulkė. Pirmas ginklas, antras kulkas, trečias tazeris. Ir ant ketvirto net nesidedu kasečių. Vienaus taisės būna ir tada nesidedu. Reikia racijos varyti. Lančetė... Yra kažkokio pasikeitimo vapščia. Ne, viskas tas pats. Eina kažkaip pasikeis planšetės raumenuką. Ne. Pau, tai pamėgins. Jis baisi nepatogiai. Tai tau nereikės jos taip dažnai kurva, kad tau ten rūpėtų. Bet vis tie. Kur laužino? Kur čia laužinas, pavyzdžiui? Ką, čia įgalės įstantas prie pade. Limodans, klinių kodas, limodans, nei 10-2. Gero darbo visiems, sėkvės. O, vis. Kokia lokacija laužino? Gali sustant. Gali 5-4. Ačiū. Viršiu laivų pavasą. Ačiū. Reikalingas pravas. Galim, gali. Tau reikia racijos. Varam, tazi, jo racijos. Nu, kuro, norėjau pagauti biderą. Blet, baudų negauni už radarus. Kokia diena. Man tik išiausiai kaip pūstulkė dabar greitai straukė pirmo kartą, ne šitokį šumą. Jo, nu tai čia diržas, kur žiaurus dalykas. Kas čia, nacho, cukrus? Kas? Cukrus. Kur? Oi, what the fuck? Ant, tai čia kokiam kurva drugsui, blečio, kokio nežino mes. Kam cukrus reikalingas, kas žino Junior'ą, kas žaidžia? Kurva, atrodo man lakasi. 10-4. Pirmas, kur. Na. Palauk. Ar kodus reikia persinti, nebeatsimenu, jie nakar perskirsi, viskas zaibys bus. 10-20, 10-15, 10-10 atsimink ir užtenka. Virimam reikia, ne? 18, 10-1. Rinkį kolegos. Labas. Ai, tai tu delta, ne? Nu, tai viršila. Gražiau, į kelkraštį sustojom. Žinai, kas yra blogai įpratis, ta puška turėt rankusi, na. Su tazeriu, eik. Na, viskas naikinamas.
kur atdaudas. Pavokta mašina, pabėgės prie motelio nuvažiavo. 10-6. Nuo motelio ar link motelio? Link motelio. Mano šuoliai čia buvo. Sės kolega, nesvarbu. Paleidž žmogų. Žodžiu, tau laimingai. Ten sulaikytas dar vienas. Sės. Žinai, kas yra blogai, kad aš nemačiau, dėl ko mes sustabdėm. Ket. Kokio vanilin, ta sedanas ar brabus? Pavok, tam ant mašiną. Fordas. Ten turėtų dvi padangas peršutas buvo. Eik, o 69-10. Bus, aš tu minu. Kas tavo buvo? Oh god. Ne, tavo man. Ne, prie materijos normalu. Čia bus juniorio žaidimas, tai bus toks tiesiog chillas, biški atitrūk nuo maino, nuo gaujos, tai paparotuosim tuos streamus. Pagrindas vis tiek bus maino, bet čia užsuks irgi kartus nuo kartų. Turėtų ir čia būti visai įdomių veiksmų ir visai linksmą, tai why not? Ką ročia, kas? O tai pavokė paprasto PD mašiną, nuo sedano. Paprasta. Sedanas. Tu spoiler, godas. Jo. A, 10-4 dabar. Nu, godas. Kas čia, blėt? Musiškis čia. Čia musiškis ir... Tai kuro, ta musiškį pizė tuoj. Kurva, ant valdžios pakliuo. Kurva lašarovai. Iš kur savai? Trimės aplinktą mašiną, taip ir galvojau. Čia visi taip ir pizna tas mašinas? Nieks nes... Kurva. Nakai. Išsigandau, kurva. Jeigu ne dizelis, būčiau atėmęs teisę. Aš kurva išsigandau. Aš norėjau teisę patim. Jo. Eik tu na. Galvoju, nu bibidį jau pizę jam kurio teisės atimsiu bibį. Nieko aš neatimsiu, atsiprašyti ar turėjau. Pats teisės turime. Link senduko, avarija didelė. Užgeso, turbūt. Reikia pagalbos ten. Užgeso. Dešimt. Ar reikia prie senukų pagalbos? Ne, jis ne prie senukų, jisai 3-5-0 važiuoja link motelio dabar. Kas? Kodėl dizelis dar ne direktorius? Neįsivaizduoju. Kurva pusė gyvenimo, na, kai čia pada pradirbės. Du trešdalius. Nematęs baurą kitur. 10-20, kilo 9. Tai jūs jį pametė, tai jie jį pametė kuro? Jie bachūras grįžta į savo stilių į mocą. Kitos. Na, čia droną reikia užsikabinti ant savęs, nu proti medžiai. Ne, bach. Ne. 10-20. Jau sulaikyti. Ne, turėtų būti problemų. Nu, bet jeigu ten jau kurio šaudysies, nu tai turėk, žinai. Ne, nu gerai, gerai. Tipo, jeigu dais iki tokio lygio kažką. Na, baigti joks nesišaudysi.
Prieš ką? Ar yra Delta 9? Neįsivaizduoju, kokie čia gangai stiprus, kas šiek tų gangų yra, čia reikės įsiaiškinti dar. O nu jie šiuvarinis? Ką? Aš šiuvarinis, na? Bebe, žinom, taigi čia šiandien nauja valdžia, tai čia dar su to valdžia reikia susiprasti, kas kaip ten. Nes aš, tipo, jau turėjau rangą, libuko. O tai koks dabar tavo rangas? Jau buvau aras, buvau kriminalistas. Tas kriminalistas, tai vokščiai nejasnas rangas, kažkoks, tipo... Aš buvau, tipo, pranga bus normali, tipo, kažkokio rango. Tai... Kurva, pavaduotojo. Jo, bet nai ta sena pavaduotojo, kurva, aš nežinau, tam, kodėl nai taip yra. Nu, karo, čia, baby, žinau, čia reikia dabar pačiam įsiai. Pagal mane, kriminalistas, kaip neturėtų, žinai, ten gaidus, lėp, tipo, būt, kaip ką, žinau, kaip tirt, kažką, prikolo, žinai, for a meme. Nu, bet jau, žinai, pastatytas tas kriminalisto įvaizdis visai kitoks, ne, pastatytas toks, kad jis slaptas, kad čia šūdas, tai... Ale, FIBO analogas. Kurva, čia gerai iš tos mašinos skraido. Varom, kurva, čia gilau žino, pažiūrės, kas ten gal. O čia, kažin, karo čia užsigribavę, ar čia padaryta, kad mentų mašinų benzas nesibaigtų? Manau, užsigribavę. Aš tikiuosi, kad užsigribavę. Pamiršau apie šitą dalį, kad jie traukėsi kurvai į sirenas. Praskrėjo kulkos tarp delbų. Vienas už penkis. Davim būnum kaip tik tikri mentai, na, su radijo. Nu, davai. Tai čia pada valdžia, na, pasakyti šiandien. Jo. Tai čia gročiai, kiek suprantu, centrinių bankų nebūna. Bet tai virimai čia būna tokie dalykai, kur ar ne? Jo. Man čia dar daug kas suprasti reikia. Būna. Viskas tas pats, kai centriniai bankai. O su lokacijom kaip? Tiek pat lokacijų yra? Mhm. Tipo visi tie patys dragzai? Ne, tik vietoj kokso zazoliai. Kolega, ateik kokie. Vietoj šokio žodlėlės. Gerai, iki kamerų. Žodžiu, žinai. Kubinukiai, tai kubinukiai. Va, tai aš kaip undercover. Turėjau kitą tapatybę, žinai, aš buvau užkanęs ir sunku informacijas per rinkučių vėlė kiek. Ir, žinai, ryšo mane, ryšo, tai turėjau pasitraukti, žinai, iš šitos sferos. Pasikeičiau vardą pavardę, leido pakitę, viską pakitę, žinai. No. Anksčiau buvo Lazaras Bazaras. Anksčiau Lazaras Bazaras buvo? Jo, baisuminis rally buvo. Tipo, autoritetas visų gengų, visi nesitikėjo šitą. Ai, no. Brauk, M3 plus 1, sureaguosim nam. Buvo mafija vietinė, žinai, karteliai visokie. Kosim nostra, kažkia sąjunga durnelių buvo. Ai, no. Kas ten geroma? Jo. Imortalai dar buvo, ten Kosu Nostra su Imortalais pagrindą žinuo, klesis, ten vis dar žinuo. No. Baisu žinuo, ten buvo baisu tuo metu. Todėl reikėjo, žinai, tos padugnes visas uždaryti. Yes. Opa! Nu tai, einam, užeisim. Čia pėsam. Važiavo? Išvažiavo? Mašiną rakink kitą kartą, blėt. Aš tai užrakinau mašiną? The fuck?
Aš tai užrakinu mašiną tiksliai. Su mūsų mašiną išvažiavo. Zajebės. Reikalingai šitini dronai man nupačiai. Tipo, aš neužrakinau mašinas. Ne, jeigu iškirtau, tai čia man jau gegas, ne? Ne, ne, antrą kartą dabar eisi normaliai. Neina, jei. Ai, tai kitą manį. Nahu. Zajebės. Aš man atrodo hatai dabar, nenori mane ant rankai įsinešti. Ar Alvaro moteris yra ratė? Kurioj tu hatai buvai? Šitoj? Šitoj. Jis jau primėgo. Palauk. A? Normaliai? Aš vahuj, kurva. Pavogė ir mano mašina užrakinta nuo plešimo namų. Kaip čia kūra jinai neužsrakina? Čia kaukia čia per? Ne, ne, mane nuo papludimio. Užrakinau, bet neužsrakino. Lenk miesto pusės nuvažiavęs? Bėbė žino, žinok, prie namų buvau išlindau ir nuvažiavęs buvo smaštų. Kurva, aš girčiu išvažiuoja, mūsų brabusas, na, kad nebėra žiūrė. Tai, kad užrakinau tiksliai. Nesuprantu, kaip tik tai neužsrakino. Nu tai va, kurva, šita bus mūsų pirma aukana. Shoot on sight. Pasikeisime, jie mūsų gyvybė, realiai. Nu, tipo, bet kokį atveju prie kažko davestumėm, kad mes privalėjom panaudoti ginklą. Yeah. Eik tu nachui, jo, kurva. Galima šaudyti čia, aš mašin, pizdausias. Už to, man kombatą reikia užsitaisyti, man atrodo. Tai važiuom jau į PD, kurio nusibaudęs tomuts. Man 9 apkabas dai, tu jo kauni. Neturėjau daugiau pinigų, kurų. Ai, nu bet mes nesišaudyt susirinkom. Nu tai taip, taip. Wow, nežau. Ko? Kur? Ej, tu nahai, bet nesakyk, kad čia mentas. Bėbėž. Kodį tu erašai, jeigu tu limo buvai visą laiką? Tu nahai, jūs galit nerėkau ten taip, kurva rusy girdis. Jūs mano tapatybę atskleidot darbą, Zarina. O tai kas tu buvai, echo? Bet aš supratau, žinai, kai jie visam bada nachu pranešė, kad aš krymas kuro. Jau, tohujo. Tai taip pat, karočia, ir tipo, stovi man stogo pokalbis, karočia, su tai, su, nu, tipo, susipažinimas pas, ne, kuruo, su nauja valdžia. Ir tiesiog tas Dolce sako, nu, tai va, tai jeigu norit patekti jarą, aš žiūrėsiu, tiesiog prisidavė, kad daro vadas, kuo. Na, džiunieras braškyti. Čia man kurva ausis užgulė kažkaip, na, ir čia nuo šitos mašinos, kas čia vyksta? Kažkaip ne taip, mano. Na, kabina akis man. Žinau, kodėl. Reikia pagauti tą mašiną, kurva savo. Nu tai, jim bavis iš vieno bahūro čiato paprašyti. Ir
Arba kiekvieną mašiną skenuosiu, kol pamatysiu mūsų brabus. Jo, tai brabus jūs visus stabdom. Tai džiūneras, ar ne ką? Nu ką, karočia, daro įsipisnėdami iš mašinų, tai nuvažiuos, žiūrėk, karočia, pas mechus perdažyt, kuro, važiuom ten. Bet balų mašinos ahujenas yra, aš nežinau, nežinau. Žiūrėk. Čia neįmanoma nepagal. Ne, nu brašytas būtų, čia nėra violetinių, nereikia bijot, ai gal ir yra mano. Bibi, žinoma, nįpratį žinok jau čia. Mano vardas irgi įpratį žinai. Argi nuomumą, žinai, davė savo. Nežinau, kujovo žinau. Paprašė nežinomas ateit padėt su PD. Sunku su gaujom kovot PD juniorą, tai... O aš kažkaip ilgokai norėjau irgi biškį PD. Būtent į tą juniorą nait PD pabūt, kad pastum biškį nuo to gang life'o pasimiršt. Tai why not, galvoju. Pastum duro. Atsiprašau, mechanikai, nebuvo su pareigūnų mašinu, atvažiavę čia netikėtai. Ne, čia blemba nieko nebuvo įžiūrėti. Dro, palas, tik sporo renginių čia, kai ne po 20 štukų. Ačiū. Šitim gal akciją kokią padaryk, žinokit, atrodo normalius. Kas čia buvo, ką? Čia tokia blemba, kažkur. Eik, tu nachu, mintonas, kurio. Poros renginių. Porą? Nu gerai, galėjome pasiūsti. Mums savipi, na, čia buvai. Porą tai aštuonys įsakį blemba. Eik, tu nachu. Kas yra tau, pareigūnės kūrinė? Kur tu žiūri į mane, blemba? Net čia. Kas yra dabar? Kas yra tau? Garažus vaikinukas. Vardą, pavardą. Mateo Gena. Mateo Gena? Jo, jo. Genos, tai visi mes turim genių. Tok, kad neturim blemba. Kolega, šitas pareigūnas įkelti, čia labai blembo. Prašyčiau mano kolegos, nežydi net. Viskas tvarkoji blembo, keliu kolegos. Viskas važiuoja. Davai, žiūrėkit CS, gerą vakarą. Kodėl čia visas garažas, dar kurie kalba, nachu, visi kažkokie girdėti. Tas, kur nežūk čia. Ten nėra mašina buvo. Normaliai, ar jis su boleriu, blėt? Ne, ar jis. Ką su boleriu? Pavažiuok. Čia mano bolerį atvežė patom neguoti. Tai žūs, karočiai. Jį davai. Tai taip su boleriais, tai kurva nevažinėkit tiesiog. Kad tuninguotis, užsimeskit kaukės, kujaukės, kažką. Eikit vis, na. Kurva. Išdavė mano tapatybę, kad aš krymas. Čia šitas asilas įsideda kandarinis. Dar duolsis įstojo, kad daro vadus, aš nesprantu jau kur. Jau to jau uždarys. Jau rytoj dar vieną čia reikas. Eikit jūs, na. Kilo dėl nereikalinga pravo. Bet pajutai, kai tas buvo kuras, kalbėjo kažkai keistų buvo su mentoliu tokia iš kur. Jo, mintonas į panas yra. Jo, grinai mintono tas buvo, toks ką aš žinau, kvapas toks eina. 10-7-3-6-1. Gal ir atkirtas jėra. Sureaguosim, žinutė. Dar vienas įpratė, žinai, kodėl yra gerai.
kad visada į šitą pusę žiūri, važiuojant ir pamatai čia kiek mašinų. O kas čia vyksta, kur? Čia lokacija? Nežinau. Ne, man įprotis. Ai, ne, gali būti garaže ten, žinai, kažkas ten. Gerai, važiuok iš čia, kur tai perbis mus. Nu, sveiki, ponai. Sveiki, vyriokai. Labą vakarą. Kaip vakaras? Normaliai. Normaliai. Nieko prasukom, pamatėm, koks čia susirinkimas, galvom paklausim, ar viskas gerai. Švenčiam. Taip, viskas tvarkojčiam. Tai matoma. Tik jeigu galėtume tas mašinytas nuo šalies patraukti, vis tiek čia švenčiam. Čia mūsų teritorija. Čia mūsų namai. Čia mes valdžiai, čia mūsų kiemas. Mes teisę turim visur, viskas gerai, patraukit mašinas tarkinkis. Man, kad už tvaros gal ir yra jūsų valstybė vieta, visa lokacija, bet tam žalės valstybinės pregatės nėra jūsų štai. Tai jo pareigūnė, aš turiu klausimą ten, galim parodyti, esame. Žiūrėk, ten prie įvažiavimų buvo ženklas privati valda, tai čia šiaip privati. Dabu, churus man, žinok, tokia neegzistuoja, žinai. Ai, tai taip apelimi to, ne. Tai tau neegzistuoja tada ne PIS produktų, kur mums privati valda yra. Na tai gadius esu, aš valdžia, ta prasme. Kurėjo pažinėjo, kiek taisyklės aš būčiau. Aš esu valdžia. Tu čia valdžia? Tai tu tik ant kelio valdžia ant asfalto, bet ja, vėliai, čia, ne. Čia, biškai, čia valdžia vedi. Ne, nu, žiūrėkit, buhurė. Galvau, pirmas interactionas bus normalus, bet dabar aš sukinėsiu kiekvieną kartą pro šitas gatvės ir žiūrėsiu, ką jūs daro. Numesit kancarą ir iš karto bauda. Nu, žiūrėkit savęs. Kas čia kurva per vaplį, čia pirmas gaujos mytas mūsų? Ja, čia pirmi tai bus mūsų priešai. Šitiem pizė kurva, šitiem batai. Ant kurių laikysiu kročią pykti ir už viską bausiu maksimumą. Šitiem batai. Už 120 parų galėsiu net na, už ket pažeidimus. Pydariai, aš sakiau, kad aš esu valdžia, jis mane dar fotkinasilas. Dar jeigu vis pabeikimą atveisiu į rajoną, na, visus išgūdysiu, ble. Padarysiu, bet pakišiu, kad žolės turi tvaročią savo rajone, pizį jie bus. Įsiūtinu, ne. Taigi viskas gerai, jie mūsų pirmas radarė taikinys, mums reikėtų taikinuko. Mes taigi reaguojam į kasyklas, kur va ir girdė. Taigi sierą atkirto, kur mane važinė pro tos rajonus, kur va. Nu, tipo rajonas interaction rajonas. Aš pas mane, tipo, kad nieko neįva bendrauti. Kaip čia reaguoti iš tos dalykus? Na, įsiūtinu tie šulį. Na, pala, užsižiau, blėt. Tik to, ko aš užsižiau komentarų, žinai. Daug, ten atsara pašvietimą. Čia pažymėjai? Bėbė žino, pagal išvietimą pažymėjau kažką, nežinau ką. Ne. Ačiū, kolega, ačiū. Čia tiesiog kasyklos? Jo, koks tavo ženklelis? Mes, tipo, mes turėjom praneškant, tipo, Delta 18 ir tavo ženklelis reaguoja. Tai nereikia mano ženklelio, sakai, savo ženklelio plus vienas. Plus du, sakai. Ai, nes mūsų daugiau, tipo. Tai senio, aš už du. Sureaguosi, kad jiems ir yra tam. Suprastu, aš suregavęs, suregavęs jau atvažiavom. Mes jau baiginėjom ir sekėm šitą situaciją. Tai aš kaip dešimt. Tai kurį iš čia buvo nuskriaustas, bachūrai? Gyvūnas toks išėjęs jau. Išėjo! Dėl išėjo, kur šiek yra? Gyvūnas. Ne, bachūrai. Na? Po kiek siera? Ne, ne, čia tipo šitoj mašinoj, bachūrai. Galit išlipinti vairuotojas. Ai, viskas trakai. Viskas gerai. Na tai nupisa mūsų mašiną, kurią tikrinu. Tokį brabus, jeigu pamatysiu, patikrink kiekvieną jau buvo plečių. O kokie numeriai? Numeris jau prisimenu. Lėbi, žinu. Tikrai netamsinti. Ten visiškai betino mašina bus stokas. Mėlynas atspilbis. Ne, ne, stokas, visiškai nieks nedaryta. Visiškai stokas. Stokas, stokas. O mėlyna, o koks atspilbis? Taigi sakau stokas. Patikrink kiekvieną brabus ir viską. Nes kaip nusipirkim, duoda mėlyną atspilbį. Tai tada mėlynas atspilbis. Gerai. Kolega, iškip. Kaip sakant, svarbiausia yra neapsikrauti. Visi tą žinojimą. Jo, jo, jo. Na, tu tai neaiškim, kur aš jau apsikrovęs, pizda man nupiso mano mašiną, aš jau viskas verdu. Duvarį, be rajoną, va čia išsitikrėjau. Įsirasim tave mašiną. Manau, geriausia iš jūsų bilietėlį, iškeliam ir dirbam. Taip, taip. Taip, bachūrai.
Nu tai nežinomas, atėjo, pasikvietė mane ir aš atėjau. Ir to niesas, iš esmės tai dviesa tik atėjau. Aš uždarysiu jį tos mėlynus, dabar kizė jam. Prisiminiau, na, kas aš toks dabar? Man atrodo vyr pareigūnas. Ne, senė, aš kriminalistas. Taigi aš jau turiu kurvą net laikraštuką kriminalistų informacijos. A, nu, tai gerai, gerai. Davai, kročiai, nevažinėk į tą rajoną, nes kurva gausis to, kad jie mus tiesiog pradės šaudė daunai. Aš nevažiuoju į tą rajoną. Aš tiesiog dabar važiuosiu dar į kitą gatvę priešingą. Aš patriniuoju. Na šiaip jo, jo. Nebėra. Mes netikrinam tokios, žinai, uždaras gatvykės, kad čia narkotikai nepamėtų. Nebėra, aš vis tiek... jau viskas gerai, galiu važiuoti kitur. Tai... Čia sen, šitą chatą, už šitos chatus pastovi į herą leidžiasi. Aš jau tikrinu. Suprantu, tu nesigaudai šitose gatvėse, tu šiandien dabarsingai padai. Aš tai jau visą gyvenimą. 5-10 gaudomas, iktas, juodas, bumbum. Kur žmonių mūsų? Aleksai. Taip, na, jau atsilip, nežinau. Panaugiu, čia biškai bylą žiūriu. Galiu paskambinti aš. 77. Ai, bet... O, šefukas, va, mergaičių, nenorit pada? Kaip paskambinti tam numeriui? Ten viena mergaitė labai nori įsidarbinti. Jo, jo, jo. Bet ten aš byloj žiūrėjau. 77, reikia pastiprinimo į mūsų... Kokia vieta? Juodas, iktas. Tai kur? Palau, seniai, aš skambinu. Važiuok, boksinu, kurva, taigi su piskiam galvas, važiuok. Žymėk. Ligoninė. 5-10. Kalbėkim. Stabdėm dabar, jis sustoja prie 5-3-9 lokacijos. Palau, bučkis. Kitos pusės, ten kur nusleidimas. Ką tu daro? Na, čia skambino ta šiandien, kur balio susipažino vakar. Nu taigi aš tau, blėt, vyno paėmė. 5-3-9. Eik, nachu, tu berniukas, blėt, davai. Tik, blėt, bachūras parašė dauje. Ai. Sako, aš ką tik atskridęs į miestą, eik, tu, nachu, bet kaip mano nausos. Tai gal jums 12, tiesiog. Atsilaisvinau pavaduotojų skorikę. Kurva. Jaaa. Kodėl čia nestopovė mašinos orą? Grįžkį pada karo čia garažą. Leina, valdyk orą mašiną. Normaliai. Kolegos, gal nesi to pačiu operis? Ačiū. Dėkui. Eik tu dar. Taip. Kimbi, gaudi, gaudi. Čia palamės gaudom kažką. Kur esat lokacijos, sakyti. Važiuoja 3... 5, 16, ką tik pravažiuoja. Gerai, būčiau prie diktinės, sako, netiesi būčiau čia. 504, važiuoja link golfo aikštyną. Atgal važiuoja link ligoninės. Jūs tokius komsus pražudęs aš. Čia be tokių komsų nieko nebus, neišmoksiu. Po vieną, kalbėkit racijoje. Galit pasakyti, 10-20. Pasukai į dešinį. Aš garažę supaldotas. Nu, tokia dešinė yra jūsgas informacija, kuriuo užtaršia raciją. Racijoje kalba žmogus, kuris pirminės mašinos, arčiausiai besivienčios mašinos, sėdi keleivis. Kalbėkit su kuo daugiau vietų, o ne su pašto kodais, bus visiems lengviau. Ir duokit dažniau informaciją, tai kur yra ta mašina? Modelį. Neįmanom. Nu tai va, šitas tai duos tos komis. Važiavimai iš motelį. Va, šitas. Iksas juodas. Važiuoja link plovyklos su degaline. Esas turi duoti pamsus. Pamsus yra dėl pamsų. Link Leilos važiuoja ties. Jis nėra kad gaudyta, jis yra dėl informacijos. Jis apčiausiai būna visi. Nu tai, bet jisai kur ana. Kirpyklos drabužinė. Kirpyklos viešas. Raikas. Kur dingo? Pametėm. Pralėkė, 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 pralėkė pro ligoninę. Žena, gerai pridikimo.
studiją įlindo. Kokia studija? Čia jis tik tas išdaužė. Va, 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 užimus. 647 ta studija. Matosi, kad jis tik... Važiuoja link ligoninės. Grinai link ligoninės. Ligoninė. Perimkit komsus, ja, kažkas prieki. Perėmiu, jo. Važiuojam pro rūbinę 539. Rumonis. 63. Kad jie čia viens kitą daužio, kurva. 5-5-5 prieš 5-5 paskui dėlą 5-6-3-6 yra 5-5-9 banko iš kur tai raudonas garažas. Važiuoja tiesiai, nusuko link degalinės su plovykla. Degalinė su plovykla, kažkas lenkit mus, nes mes nebevažiuojam. Motelis. Varom į garažą. Mum reikia šarvų, kur man čia su tokia mašina. Mum reikia varamus. Motelį važiavo. Važiuojam pasimsim iškuma. Išvažiavimas. Tai iškuma jis tausia. Išvažiavimą blokau kiek. Kuro kaip blogo mano. Kada gerimba? Važinėjant ne, ratai. Susirgė. Imkit viską. Ekipažai važiuokit į vidų, du ekipažai blokuoja. Išvažiuoja per kitą pusę. Tai davai, tu varyk ištrauk. Ai, jau užkes. Tai nukonfisko. Įtrėmė. Ai. Link rūbinės nuvažiuoja, vėlik matėlė. Ką reikia sakyti, kad mano lokacija? Jo. Įsukai matėlė. 18 tralas mano lokacija. 3, 8... Kurva, suka. Kurva, ar įvažiavo į motelį, ar kur? Žydai, arenas važiuoja, ponas. 8. Žiūrėjo, kolonėlė 120. Iš fondo nenorėtų įmest. Ai, bet jam neapsimokim, visi mesla. Žmo, važiuoja... Įmest iš fondo. Vienas, du... Dabainam, paklausk, jei šar laikos, įsimėsim, dės. Jo, link kairė, link kairė, link kairė. Ne, garažo važiuoju. Be šansų. Tuku į kairę, link kairę. Pasuku į kairę. Pasuku į dešinę. Pasuku į kairę, pasuku į dešinę, nebesu. Reikia jam aiškinti dešinę į kairę, čia yra nesumoninga informacija. Žiūrėjau, link kairė. Kaip tu nesi ir tu negali nieko susilaukti. Čia turėtų sakyt, ką aš žinau, vietus važiuoju, šiaurė. Bet čia irgi nėra tokio palengvinimo, tai neįsiaiškinsi, kur čia yra šiaurė, kur pietai. Ne, pietinkit. Ne, taranokit. Aš nelečiu, net jau. Važiuojam toliau tiesiai pro kasyklas. Dar yra ekipažų, kurie atsilikė? Yra. Vis tiek turi privalgų, komsus, taip, ne, kas atsilikė. Į tunelį važinėsiu. Ten go breakinam. Važinėjom iš mes, apsisukam. Permam keminę. Atgal link atiklų važiuojam. Įsikoms. Ligoninė. Toliai ligoninės. Ligoninės kiemas. Turi 539. Atgal link ligoninę. Link viešo pagrindinio. Buvęs autoturgus. Strojkės 362. Sakyk, komsas, ačiū. Tris aštuoni, kuris važiavo link motelio pusės. Motelio dragalinė, 3 sakyt, visai 10-20 po tos komsus.
kažkaip aprendyti, nu tai manoma. Čia tai kad jie skaičiais gaudosi, ką tu esi. Kelius iš motelio išvažiavimu. Spygus padėt galim. Ne, skrinčiu, grinčiu. Grinčiu, išvažiavimu. Dar ten yra išvažiavimu. Čia kūro bus prie kamalo jau, ne? Ką? Čia prie kamalo jau dabar šiuo metu. Trūks ar dvenčia. Kur vieta? Vienas baigės, čia 3-5-5. Prie važiavimas pagrindėmčių. Aš šal, na, 3-5-5. Čia 3-5-5, ai, patį. Atma kalba operaciją. Duo, nutazinsiu už tą veidį. Ai, skauta. Savo nutasi. Kur? Atsiprašau. Ai, tu nutasi, kaip maškės. Eištumą. Aš kūrusiu, jie nutasi, nu kūra. Eištumą. Atsiprašau, kolega. Aš nesuprantu, kodėl toks, blėt, gyvenantis dynis antras vidą krenta. Tai kad kurva, tu net greit važinėjai, na, kai aš jau į mordą kaip visu kurva. O, minus vienas. Kurva, čia, nupiso mašiną. Nupiso brabus, blėt. Tokie pat, na, užsirakintas mašinas išlipti. Ir pavaduotai. Tu žinai, nuo ko čia daug. Pro 5, 8, 5. Nedyriko, na, kaip. Jojo. Mieto nuvažiavom. O tai jis nebuvo surakintas, jis nutazintas, tai tiksliai buvo. Vienetu pravažiuojam. Toliau link restorano. Ai, klaus. Bet jis gan gerai vairavo, tai jau čia pamesmės. Nepagalbės, link tai buvo. Ten daug sunkiau su policijos mašina bus bėg, nebytinkit. Kur čia tie švaibo? Eikit ir viską. Viešbučio važiuojam. Observatorija ir švaibis. Pavažiuojam. Link pagrindinio viešo. Ne, rally per daug. Pro auto turgų seną. Turime kažką kitką prieš ją. Kur jau čia reikia arbatas važiuoti. 4-4-4 toje rajono. Susteisiu mašiną iš pradžių, man atrodo. Ne, dabar to. Ant tilto. Ai, dabar jau reiks. Ne, nereiks. Pastroikia. Pati kodą, ne, jeigu šaudys 10-10, man atrodo. Jo. Kur, visi nacho paliks tą prabas, pamatysim, pasakysim. Jo. Kaip aš šitą pasakysim? Reikia, man atrodo, nach. Jis dauskas. Tuo jis padaryti, kaip suraguosim šitą. Asmens automobilis jau prieš tai buvo paieškamas. Tai dar vieną pis. Tu ūkio valdžia, tu pasakyk, kad dar vieną pis tai paieškomu. Nes jis galvoja, kad vienas yra tai nepis. Tai paieškomumus ant viršaus antrą galima rašyti, nieko čia tokio nesitiks. Auto salonas, karočio, mašinų pardavimas, tai pagavė jį. Nes nupiso dar mašiną. Atvykstam. Mes į triukšmą sureaguosim čia, kur buvo observatoriai. Kurva. Dolskis jau. Ir vėl jį, na. Įvažiuok. Atgal du. Atsidaryk bagažą ir važiuok. Kolega atvažiuok. Jakšai, lyskit. Važiuoju. Tu na. Tu debilas, kurva. Eik tu nav... Čia blogai. Čia neina užlipti ant to šūdo, kurma? Nereikia, kaip pada mes susipildėsiu. Pašalna.
turit asmens tapatybės kortelę? Va, yra. Kas yra? Ačiū, ačiū, braškite. Ačiū už balsogą. Reikės vaistų tikrai. Tai būtų visą čia yra, bet. Čia taip pizė būtų buvę. Na. Karočia, aš biškį primiegu, man čia reikia arpatos, na. Jo, aš jau pat. Gal čia neprimiegam, davai? Kitoj grįžę, kelias minutės. Nu tai čia, blad, esi biškį populiarus. Reikia mieste būti. Na, tu primieg, aš atrasiu savo vietą. Tik gal Lazaro fanui gero. Broliai, vietą važiuojam. Taip, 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 aš eterį gročiu. Zdravo, bachrui. Normaliai tarnyba, normaliai. Radom jau priešų, mėlynį. Reiks visus uždaryti, užvaldyti, kročiai visiems būdų prirašyti viską maksimo. Pabiški, pabiški, kaip sakėm. Faktas patinka, kročiai, mano kėpimas, aš kaip kriminalistas noriu populiuoti. Vėl savo stilių įvaročiu, aš jau savo stilių jau čia pagavęs vopšį belio hokiną. Man tik šaudyt, lūtint, daugiau nieko nerūpti šitą miestą. Jo, kročiu, pimėlai, Lazarus paskui iškirs, aš supyks, davai. Oi, kuročia. Pizda, žinokit, Lazaro žiūrovai, kokių buvo minusų saminkų pasiėmiau čia. Pizda, žinokit. Būsiu čia kaip tas tik to tie, kuročia. Naujų sulčyčių pasiėmiau. Šildydlo. Ką tu čia darai, kuruotė, bilet? Na, eik tu, na, atsibūdai, aš tavo, blėt, tavo auditorija būpė. Kažką veikia, bet tu vadoti. Kuro geras, na. Ką tam bėgėkų įspildot? Stoji, prigalvosim, daug jam pripildys. Jo, jo, pasėdė turi. Dėkui, ačiū, dėkui. Aš jau švari. Tik taip vienas paieškomumą. Reikia įsiausti savo personažą. Bet visi dar turi bila. Bet ar nuimtas, ar jis jau buvo paieškomas? Ne, nenuimtas. Tai gerai, bet neklausimas, neklausimas ginklų nutaikėtų ir panašiai. Stardamas ten vagimas vėl mašinų, taip yra. Ne, tai kokį, ką žinau, kiek ten 100 pasidėt. Baikit juokus su tokiais skaičiais, kur? 120. Čia per daug? Tai aš. Taigi nenušovė žmogaus 100 sėdėt beveik maksimum už ką? 120 kažkas. Už tai, kad mašiną pavagė?
Ne, ne, čia tas žmogus, tai, karoči, ten pridėlčiukas yra, tai kokį kem gal duokit, man. Tai aš ten kokias 10 tūkstančių, ar 6 tūkstančių būduos ir viskas. Ir daugiai, kaip mane pagauti, jaučiu 120 tūkstančių. Ne, čia man tai žiauriai šitas nepatinka, kad mentai labai piksti, jeigu, karoči, jų mašinas pavogė, tai visą kalėjimo ten kosmosu, ne. Ten, kur... Pamai dėl visų situacijų čia pizą. Čia norėjo 100 pistų už tai, kad pradžio pabėgiojo, negu... na, tai čia džiaugtis reikia, kad bėgojo žmonės ir čia jis įdomus būna, kuriuo. Daugiau negu pusvalandžio sėdėti, ne. Tai bent jau būtų galimybė tam kalėjime, tam kuriuo daryti kokius darbus, kad pasitrumpinti. Bet ką aš kalbu, kuriuo pinigė 100 buvo pisės. Kas čia tai tiek pasodino? Ai, ne aš, Lazaras toksai, buvo čia limukas, žinai, aš rinkau informaciją. Apie pareigūnus krumpotus ir piso 500 parų. Bet duchų jį pavadino. Bet kodeksi yra, žinai, negalime išdėlėti, taip pat ten 500 iki 500 parų. Skaitinė arbatą bus. Karo, čia varom kažkaip su šefu susitikti, kaip pada paprašysim pinigų ant šarvų. Sakiau kodas kažkoks ten yra. Niekados nežinau aš ten kodą, bet... Kodas 101, man atrodo, ten, kad iškviestų valdžią. Gal, papišęs. Tai kad jie nežinos patys to kodo, kurva, ką tu čia bandai įtikinti. Ne, nu aš... Ne. Man tai reikia kinti, tu tai jau pakilęs. Kuro. Žiūrėk, prie pat namas reaguoju. Braukiam 3 plus 1, reaguosim nam. Vasilio, aš jau buvau susiradęs. Keleivis, sako. Susivaikiau aš jau. Čia prie namo? Jo, prašalė, kaip tu netyčia važiavau. Nu, na. Žinau, kaip jis kurio prašalė netyčia važiavo. Gulėjo, kurio kažkur krūmė. Čilainis irgi taip netyčia pagaudo, tai paskui supykdavo, kai supysdavo jį. Aš to sakau, jis nežino šito kodą. 100%. Koks jo vardas, na? Neįsivaizduoju. Dolcai esi? Taip, esu. Tu pada gavo? Ne, o kas yra? Man reikia alfos, kur alfa? Yra jis dar ar mėga jau? Koks alfa? Generalinis, kuro. Ką tu kurva nori, mahanu? Tu PD? PD turik, ble. Kuro. Vienas netrukdykis, na. Kuro. Kas tas alfa, sako, nahui, geri esat, kuro, vadai. Nu, gerai, pridaryk. Čia tuoj grįžim. 10 minučių, duok, 5. Ai, da, gerai, da. Emblio, tai jis dabar praneš. Sutvarkysim, kas perskės su tom baudom. Aš nesižeminsiu, man. Tai jo. Sutvarkysim su tom baudom. Jeigu čia kosmosai vyksta, man džiauriai nepatinka tos didelės baudos. Kur esu? Nes kurio nesamon. Tai tu jau padė, tu jau grįžti. Jo, aš garaž. 5 minutės duo. Tai man atrodo, čia vienas vienoj mašinai, kitas kitoj mašinai. Ir vienas galvoja, kad dalfai, kitus galvoja, kad dalfai. Kuro, pada garažė. Pašalinis įvažiavo truputį. Kito na. Nepervažiu, kurva. Eik, nako, miriau. O, mirėjai? Katapalką reikia. Dizelis. Palauk, damušiu. Mirėjai? Bet permušiau kojam. O girdžiu, atėk, čia biškio alfa. Ne, žiūrėk savę. O gali girdžiu, karočiui biškio, žinai, ten tipo, hihihaha, nu šarvų pinimų. Tai varyk, ta, jo. Kas yra? Nu, biškiniai. Kaip sakai pasakyti, negirdėjau viską. Sakau, pasakyk broliui, kad užlaikytų jį, nu. Ai. Broliui pasakyt, kad užlaikytų. Okei. Okay. No. Broliui, užlaikyk. Jo, broliui, užlaikyk jį.
Ačiū savas nachui, už 38, einu nachui. Nežinau, važiuok į rostą. Ką čia kurva, tu tisekau nazuose kurva. Tau viskas, blėt, įdomu man. Tu kurva, kelkam kas, na. Ką, nebėjai mirt? Bijau, sen, bijau. Ačiū savas nachui, už ką man čia nachui eit. Dabar laikyk. Apieškosiu į tave. Eik nachui, kurva. Jeigu pinigų turi, paimk. Leidi, kurva. Ne, čia Alpačinas. Ką? Kas ką? Tu buvo ekipuotė, buvo. Ai, dėl to, kad mentas jau, ratu. To prasme. Kur bent pistoletas ir bent. Nekalba apie SMG. Aš su tokiais neprasidedu, sen. Ai, malodės, malodės. Aš irgi, na, praščiau. Bijau kažką užmušti. Kumšį kaip knygos. Kaip rinkiu, nachui, išsijungi. Su tazeriu, nachui, galiu. Važiuok greičiau, kruot, sudės tūno. Ai, čia taip pyksta tiksliai tūnai. Nu, turbūt, jo. O aš, kurva, norėjau už savo piniginę spėsti. Ta prasme, Paul. Ble, nu. Reikia kartais ir mentų dūkų pabūt. Dimša čia, žinok, žiauru yra, kur dieselis yra. Čia pizda, aš grįžau į vaikystę, kur atrodo, kad metai atgal dabar gyvenu šitam gyvenime. Antras mėnuo buvimo pada, žinai, kažkas tokio, kur va dieselis. Piso proto. O tu, kur va, kaip tu čia važiuoji? Kas yra? Ne, viskas normaliai šiaip. Kaip tu važiuoji? Čia sugedom? A? Sugedom? Aš jau angarė. Kokiam kurva angarė, bet? Nu, aš angarė jau. Eik tu be bilietų važiuok. Nu, aš angarė, asime. Dusk, važiuok. Tik aš angarė, su kas tu yra, ble? Kurva jis... Jis rimtai angarė. Eik tu na... Tu rimtai angarė buvai. Kas čia buvo, kurva? E, vufai, girdi? Čia šimtai žaibą gavau, kurva? Čiu, jo? Ir jis aišku man skam. Ei, girdi, palauk, aš toj atvažiuoju pas tave. Kaip tu mane čia paleidai, na? The fuck, na? Nieko negaliu padaryti. Negaliu nei atsiliepti, nei numesti. Bravo, 77, 10. Fuck. Kas tu mane? Gerai. Palauk, aš permėjau, kad ročiu. Dievo, nesupratau, kur kas čia vyksta. Da fuck, nachui, čia buvo. Nu tai jo, tai supratau, karočia, kad čia belekas.
Jie, jau reikės atroną griebt. Nihuja sibe, blėt, kur aš čia su? Eik tu nachui. Ten dar masov. Neturim helio? Girdi, paim mane vufai nuo 102. Generalinį, dėsiu žodžiu išmės. Vufai girdi? Vuf reikia. 102. Davai kurva nachui, važiuojam pyderų klepint. Ble, čia toj mane suklepins kažkas ant gatvės. Važiuojam tu, nu ar čia reaguojam susišaudimą, kas ten vyksta? Susišaudimas? Nu, kad pelė koks? Och, tas susišaudimas senas, svarbiausia yra. Pozityvas, ne? Kas šiandien važiuodami partrenkė tą... Kur, žymėjo? Žymėk! Važiuok. Užsiekimas buvo, nukelinėjom, yra balta mašina, vimėlė... Gerai, važiuojam, reaguojam, visi ekipažai. Skiriu trimukai, atsitraukit. Žiūrėkit, klausykit, karočio, kas šokat į jaro aprangas, na. O eik tu nachui, baigs tu maro aprangom. A tai kur šiandien buvo ten... Kur, man? Važiuojam, kur... Astekai, mėlini. Nu, pydrai, da. Kikitas, ble. Jie jau pakuojasi šiandien. Davai, stok mašiną atrakyti, nu, ble, aš nesuprantu, kaip tau vairuoji. Kabėtinu, na, atsiranda dingi. Sustok. Važiuoja laukiščiai, važiuoja link seno pada. Sekit. Karočia, davai šokam, greitai reaguojam. Tas kurva su tuaru, tai nu nachui, ble, per vieną dieną visi žinos kasariniai. Gali tu perim taro valdžią? Negaliu, jau taip man čia paskyrė jis mane, tai kurva. Link seno pada. Tegu daro jis kaip nori. Eik tu nachui. Jo nachui, kaip tu seninu. Aš veikinu juos, tempiu laiką, paskubėkit. Senas pada? Jo, kur senas pada. Gerai, visi ekipažai. Visi ekipažai, karočio, taip, pramesinsiu fightą. Kur, bratki, tu esi, kuro malė paėmė. Visi esi, kuro garažės, nu. Tas irgi jau pustulkiau pasiemė. Jeigu neįsipčiai, kuro. Eik tu nachui. Važiuoja link miesto, važiuoja link miesto. Čia galima plavangų šaudinti, ne? Padangą per pisą jama. Žiūrėk, per pisą padangą, tai gal tipo pasivysim kažką. Pilnas mašinas. Tu nebevairuoji, karočio. Praradai galimybę, sėsk. Sėsk. Palab, man blogai. Ne, duok vairuot. Benzas baigės, važiuojam dar parkuot mašiną. Duok vairuot. Iki pada dar važiuojam vis tiek. Prie tos blėto lorigų tu blėti. Kažkas normaliai yra. Čia mums sekas, skurva. Visą jamą per padangas. Kada jam šaudo? Jo mane apšaudo 192. Aš turiu tabletę, įsigyčiau senį. Kam tu tą tabletę, debilėtų? Aras. Taigi nesirengsim į jokį arą. Na, chum to aro, kur atvažiuosim taip ir perpisim. Normaliai šia veiks man paduoda. 192. Bet mum čia prastokai sekas, kol kas galiu tik tiek pasakyti. Reikit į juos. Šlipk iš mašinos greičiau, kurva. Nu, man prastai yra. Kitas bonus nesipės, bent kitą šaudė. Tai jeigu tau prastai nevairuo, gal kurva. Ne, to vairuo. Tai važiuok greičiau. Prastai ne dėl to, man ant vidurio nachu, žinai kas yra? Pelytė tokia, žinai, nupiešta balta. Važiuok pelytę, kurva, greičiau, nes jeigu praleisim per tave, tai pasmauksiu iš tave. Asilė, nes mes šaudėt susirink. Nu tai taip, bet jau šaudai mūsų kolegas. Man rūpi kolegų sveikata. Man tai rūpi nešaudimai. Man rūpi šitą miestą, ta prasme, gyventai. Kolegas, ta prasme, pasirinkti tokį darbą dėl heroiškumų, žinai. Labai sužalotas, kurva. Dalsą šiapės vaizdu irgi, kad aš irgi neturiu, tai ką padarysi, tai atsargiai. Norėčiau nebūt nurinktas pirmą dieną, tai davai atsargiau vairuok. Padėkit, aš be padangų esu, man mus labai drožia. Kur esi? 192, sakau dar kartą. Dar kartą, po dešinę, po dešinę čia kažkur esi. Mus apšaudo labai. Tai tuoj mes juos labai apšaudysim. O jie turėsim džekų, kažin. Čia man atrodo dar nėra tokių ginklų, ne? Ekipažas, jėdas.
9, tu man reikia svapo, aš turiu perlipti, tai bus pizima. O. Man būtinas svapas. Echo pareigūnas, man reikia, kad aš pasveikti viršiu. Imam šitai galną. Echo pareigūnas, blėt, man reikia te pasveikti sėst, Johaną. O, mūsų trys. Už mūsų parvažiavo tai mašinas, jis reikia. Galno viršiai, 10, kas čia vyksta? Tu šau vairuotoją! Echo pareigūnas, man jis pasave reikia atsisėti, jo, tai man lėpki galną. Laipinam, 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 bemba laipinam. Tai bembas nušautas. Ai. Tai alio. Kas? Mes žinok, ne echo, blėt, jeigu tu čia šaukim bent. Kurva, tai išsirikėtum, blėt. Sės kitą mašiną, nu. Nu tai sės, kiek jau sėn. Tik jis turi koji, blėt. Nu kur, iš kur man žinot mašiną, ne? Tai ne vien mūsų pamašinė. O tas vienintelis. Davai, davai, imi ant geltoną, tai imi. Ne, sen, jie lūtins, mėgins lūtins. Tai gerai. 20-20. Žiūrėk, dešiniai pusėj. Mūsiškiai iškritų su belekė. Man reikia patiprinimo. Tai ten yra mūsiškiai. Mūsiškiai, mūsų iškritę. Nu gerai, bet mūsiškiai yra šalia mašinės. Ima, nuėmiau, nuėmiau vieną. Renkam šį čia tos vairuotoją nebėra, ne? Antrono. Ir savus pareigūnus gelbėkim pirmą. Vairuotoją nuėmėm geltonas mašinos. Dabar mašinė. Prie CBD rinkimo mums dar reikia vieno ekipažo, jeigu yra. Įtoj, nusipisai kažkur. Ne, ai ne, negyvas. Bet dar yra gyvų, yra gyvų dar. Tai dabar jiem net nesilapinu, nešaunu. Dabar. Išlipkit pakeltom rankom, išlipkit. Pakeltom rankom. Kelk rankas. Pakeltom rankom. Bėgs iš šaudom. Kelk rankas. Pakeltom rankom. Argos, koks 10-20? Surakinis tojo. Nėra, tačiau pat. Sėk čia. Tai ką tos runergi įrangas apie. Paimsiu to. Tam biškosiu, turėsi kažką, kažką sužįstu mane. Aišku, kad turėsi. Prie pareigūnų. Karočiai, 1-9-3, visi meetupas. Tu nuvažiuok, padėk jiems paimti, kas ten yra. Nuvažiuok, paimk ten, kur ten kritus daug pareigūnų yra, padėk dar jiems. Labai daug kūnų ir mes negalim paimti jų niekaip. Gerai, o visi susmytam 1-9-4 čia. Įsidinsiu tave transporto priemonę. Kur sužįstas jis? 1-9-4 vežat. Lemenį sušaudė, atkirto orą. Tai tiesiog lemenį? Prie žiūrėkite. Perpilnys. Vienas devynių turi kalno pusę, tu matysi iš čia, kad yra mažinimo. Oro nežistelat. Šovinis, telefoną ir lemenį, ir racijų. Ir žiūrėk, nuimsiu iš tau tą lemenį. Vienas devynių keturi visus būnus veškite. Pirmą pagalbą suteikia tam kitam. Pirmąjį pagalbą? Tam kitam. Žiūrėk, tai tik smušimai pas tave ar yra? Ar yra kulkų pataikyti? Nio, ne, jis sužiūrėjai. Tik sumašimai, nu tai išgyvensi gerai. Gulek. Kur tu sužįstas esi? Viskas tarkojai. Į koją. Kiaurai praėjo ar likus? Viena kiaurai, kita likus. Kita likus. Tai baler. Važia, aš pasimysiu vaisnelį. Turniketą dėdį senį. Kojas pradėjau turniketą, kas? Viskas pradėjo, tai baler ir imam kūnus ir vežame. Žia, kurioje vietoj kas? Ten, plausda. Kažkur ant kalniuką. Steik, šitam pirmą pagalbą, aš tuoj važiuoju paimti. Palauk, paimt mane dar pareigūnas. Pasakysiu, kur. Važiuok čia į kairę, va čia, važiuok tiesiog į kairę. Gerai. Tvarkykite savo bolerius. Gyvas tu? Gyvas, gyvas. Ko nevažiuoji? Čia į kairę. Tiesiai važiuok. 1-9-2 ant kalno, žiūrėkite. Atvažiuojam, atvažiuojam. Čia į dešinę dabar kažkur. Biškį kairiau, gal už to kalniuko po kairio buvo. Į kairę, jo, jo, kairiau. Važiuokite kairio, jo. Va, į tiesį, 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 tiesį. Va, važiuok, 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 jo. Va. Pirmą pagalbą suteikia? Nesuteikiam dar nieko. Lieti gyvas. Pirmą pagalbą suteikit visiems kritusiems.
Padarykite, skambėjo nuo ekipažo. Jeigu galėsit, atvažiuokit. Būtų gerai, kad čia visi suvažiuotumėt ir paimtumėt visus. Taigi visus paėmėm, viskas gerai, važiuojam ten. Tai mes tą patį. Žiūrėk, gulkis čia į galą. Tiesiog pasimkit visus, persivežom visi, kad vienoje vietoje būtumėt. Važiuojam vien Zeini 4. Čia varlė, ne? Ne, ne, mes atvažiuojam pas jūs. Pas jūs atvažiuojam. Būkite. Pasimkit visus kūnus, atvažiuojam. Visus susirinkom čia. Jo, jo, viskas gerai, važiuojam. Balet, kiek panikos tu raci. Na, 9-4, taip. Jo, jo. Mašina gesim, blech, paims to. Nu, PMP kursų praėjai, rodykit, kaip pirmo pagalbą suteikė dabar man. Tu suteikšti pirmo pagalbą. O tai pareigūnų kritusių nebuvo? Buvo. Išvežiau juos savi? Išvežėt, pareigūnus išvežėt į ligoninę. Išvežė, išvežė. Bob, jau, bet... Viskas tvarko. Visiems pirmo pagalbos suteikta. Visus apieškojo. Jau žiūrėgi, įsivaizduojat, mes važiuojam, patruliuojam. Pradėjo šaudyt mumi su šito džipu iš galo. Tai viskas gerai, gerai, tai tvarko. Dabar žiūrėkit, darom taip, vežamės juos visus ir į ligoninę vežamės. O pagal numerius pažiūrėt, kas savininkas? Pasižiūrėsim, vis... Sulėsėt apmokyti kurvos. Kas tau yra? Pas tau nukotins. Su rankom pakeltam, blėt, sulėsėt. Tai seniai, tavo draugai šaudė šalia. Ai, ties 5 mentų apsuktų, su rankom pakeltam. O tavo draugą šaudo, karočia, nu į ką tu? Ta prasme, ir tu bėgis. Tas, kuris guli su maikė. Šaudė šalia stovė. Aš nemačiau, aš sukausiu, bet... Paklausyk. Tau jau bohūras nebeskauda, ne? Aš sakau, bemsė nukirtą žmogų, aš rankom pakeltam, jų šaudo apie mane. Taip, mačiau, mačiau, nes tavo draugas tas su Maikė, žiūrėk, klausyk, nes tas su Maikė toliau lesa mumis, supranti, išlipė. Gerai, ko tu čia aiškimės, viskas, važiuojam į ligoninę. Sve, vežamės visus į ligoninę. Paimsime visus? Vieną paimsime. Mūsiškiai visi. Išvežė, išvežė. Viskas gerai. Nesau mašino, pomsų pasiemi. Žiūrėk, gulk, gal. Jums iš ten trankų. Iš mūsų visi žmonės išgelbėte. Mes turim vieną mašiną išmą. Jo, jo, tai... Gali paimt kolegą. Yra kas važiuoja apie kritusių, nes yra pas mūsų žmogus nekritas. Tiesiog pasidavęs. Ten yra Arinės. Arinės? Kur dabar jis jėda į mašiną išlipo? Jūs su kritusiais? Jo. Čia su kritusiais? Va ten, šitoje mašinė sėda. Ne. Tai koks skirtumas, blėt, vis tiek neišės kitaip. Važiuok, mes negalime iš tiesiog, blėt, iki ligoninės surakinti. Taigi jie keturiesi mašiną. Važiuok, tai gulėtum, galės surakinti. Visi važiuojam koloną į ligoninę. Nuo nulio gal ne, bet jo. Koloną visi į ligoninę. Nemažai čia. Palaukite, apribėkit visi. Visi koloną važiuojam. Aš tai nežinau. Valdžia tiesiog pasikeitė visą, kaip supratu. Laškykit. Ai, nes kam čia taip kurva? Bet jis išsišaudimas, reikia atidirbti jiem čia. Labai daug panikos racijų, eik tu nach, tas vienas, kur reikia echo, bybdi, žino, ką jis ten reikia. Aš nežinau, kad... Tai aš irgi nesupratau, kad čia mums reikia. Asilas išgirdo mumis nutilo. Ką
sakant, kai nuvažiuojam į ligoninę, tai atsargiai žiūrėkit, kad nepaspruktų nei vienas, gerai? Mašiną, pamiršk užakinti. Taip aš pabūsiu. Į kamerą po vieną pareigūną. Ten paliksit šalia, kodėl gerai išsivežti. Ir ligoninę užsidarom. Ir grįšiu paskui, parsivežti, nes netilsiu. Tam laikui, kol pasigydo, mes pasiemam, ką reikia ir išsivežti. Su jot. Kažkas pasiliekam iš arinių laukę stebėti įėjimą. Kažkas eina, nukentėjusiais, kas turi. Pavaduotojas aš. Apkabink, apaleisk. Paskutinį kartą. Apkabink. Kokia graži tai. Iš jų nepataikau, kuru. Ai, aš dabar tik supratau, ką tu turėjo meni, kurva. Aš galvoju, ir tu kritusi turi. Dabar matau tik, kad aš vienas reikėjo perduoti, kurva. Tai va, aš galvoju, nu tai, kurva. Aš supratau, aš galvoju, kad tą būtų po vieną turim, tai nebuvo pointo vis tiek. Bus čia šalia. Tai, ryš. Ligonė pasuolė. Gerai, Arinė, gali perimt, mes vieną nuvešim iki PD dar gyva. Arinė. Čia tipa vagus įsukrito. Arinė, gali perimt iš mane šitą žmogą? Supratau. Eina į snachą, kurvą. Svietinį. Gali perimt šitą kažką žmogą? Vieną čia yra ligoninė. Galim girdinti. Gal ponas nelastėjo, girdė. Kur bėgė? Padėk. Svietinį, ne, aš galima greitai. Jo, tu. Žiūrėk, Arinė, ten vieną palikau sukritusi, gali pažiūrėti, niekad neapdengti. Jeigu aš turiu labai greit pribėgti, gali varyti jo. Jo, varyk. Gerai. Tai pabūk ramiai, aš tau sakau dar kartą. Samuelis tik užsiemė, esinas daktaras. Atsuk, nugarai, Simonė. Žiūrėk, surakins tą. Šitai iškart palėdėti automobilių galim su manim. Tai aš kiek suprantu, tam juniorui reikėjo biškį stipresnio PD, nes čia kiek suprantu, skriaudė labai tą PD visi. Žiūrėk su manu. Sodinkis, dal sutyvasi. Davai. Sveiki. Nu ką tu dėlėtų? Važiu. Pasitikrinu, tai būtų gerai dar komentarą. Viskas, na, viskas. Jo. Aras, rankos aukštai. Tak, tylė. Seniai. Pareigūnas. Nu, gausom. Žiūrėkit, pareigūnai, aš nenoriu, blėt, nei keiktis, nei kujaktis, bet aš visi... Pasišalinam iš ligoje, nes... Visinkit tą aprangą, bet varam iki vasą. Jo, kažką pasakys nuo vadinimo. Dar nebevažiuoju, jeigu nes tas mašina. Tai važiavo prie šito blant. O, vagusas. Pradėjo lapnuoti, sėčiu mašinai. Išsitraukiu tazerį, sakau, pavažiau. Ką tu su tazeriu čia padarysi? Nu, suprato. Baisuminė, čia baisuminė. Keli, einam asmenis prie įėjimo, kad žmonės nevažinėtų. Ir praeitą galbūt. Žmonės įsidinau jo mašinas paruošti išvežimai. Palen, gal įsidins. Tai, nu jo. Tai nelidėk, jeigu einam. Nematys pas ne. Paisim. Jo. Dabar visi ginklai, kurie buvo paimti, žmonių nori juos matyti vienoje vietoje. Kad nebūtų dingusių ginklų. Turi būti šešios, papildu šešiai ginklai. Gerai, yra, viskas yra. Du žmonės jau įsodinti mašiną. Tai mes vieną jau atsivežėm į PD. Vieną paimu. Droliu. Tai kodėl išvažiavot, nes dvi mašinas yra, aš su viena ir viena dar čia trys mašinas iš viso. Nu tai mes vis tiek negalėjom įsodinti dar vieną. Išsivežėm vieną.
Jeigu reikia, galiu grįžti. Nežinau, gal užteks. Nu tai kas sakė. Prakinsiu. Tai atėjo kažkiek, jo aišku. Reikia pakeisti vis tiek tenigų gengą, aš čia galiu padu pabūt. Pabūkite į kartažą savo. Kaukę dar nusimu. Žinokit, neturiu. Ja, ir dar kaukę nusimk, sakė nukas į kapurę. Neturiu nieko pasi... Na, tai to. Kolega, padėsi su planšetą? Padėsiu planšetą, duokim, dės pirštą. Nu, padėkit. Štuką. Na, yra. Vienas galėtumėt grįžti iš PD, karo čia paimtumėt vieną mašiną su nusikaltėliu. Va, kodėl dėl planšetės aš kalbėjau čia, matai? Jeigu turit laiko. Tuoj, už poros minučių padėsiu aš jiem, jeigu dar kažką reikės ir atvažiuosiu. 24, ok. Gerai, reikia dabar pačiam nuėti pasižiūrėti, kur yra kodeks, ar čia kažkas pasikeitė su baudom, ar ne. Gerai. Kodeksas... Nusakai, nebuvę šią. Nu, blamba. O jau visai žinok, čia jau turi nusikaltimą. Tai kokiu nusikaltimu? Kad nieko blogo nesupadaręs. Esu gulęs, bet čia per tų praėjimų čia nesusigaudai, čia yra taip pakliūnų, matot. Esu geras žmogus. Aš lygu ne vieno palauksiu, nes vienas permėga. Čia kolega surašyta, ne, ir tada suma jau ten jau kaip yra pagal ten, ne, surašyta. Jo. Tai jeigu nebaustas už būtent susišaudimą sužeistus pareigūnus, tai pirmas kartas tai minimum ir duok ir viskas. Ginklo panaudojimas 5. Minimas 3 paros. O gerai, žmogžys, užpuolimas štuka. Vienas primygo. Pareigūno užpuolimas 1-5 ir... 1-5 ir... Tai pagal kodeksą tiesiog surašysiu. Jo, 1-5, 3-2, 3-5, oi, 3-6. 1-5. 1-5, 3-6 ir... 3-2. 3-2, jo. Tuoji vienas primygo, laukia. Kiek maždaug čia bus? Gerai. Ai, ne, 3-2 tai niftemo. Čia tiesiog 3-6 ir 1-5. Tai čia bus, tarkim, rašyk 9 štukas ir kokį 30 parų. Turėt gal būdą? Gavau. Gerai, atsuk nugarą. Tai tegu pabūna, biškai padėsim kolegų trūksta. Pamažinsim po to ten sėdėjimą. Pabūk 5 minutės. Tai pamažinsim po to barinį nesutikit, nes kažkodien yra tik tų įdėt. Dar reikia pagalbos prie gamtą? Ne, sustalpintam, tuoj grįžtum. Tai okei, tada paimk. Nežinau, stankyti nieko čia. Pirmą dieną, taigi pasijungiu. Dar pačiam reikia suprasti, nes kodeksai biškiai pasikeitė. Nu bent jau kitaip surašyti, nes kiek suprantu, čia kokį dar kelis mėnesius po mano išėjimo, dar mano kodeksų parašytų naudojo žmonės. Tai dabar reikia per nuojo pasižiūrėti tie skaičiai, visokie huijaičiai atsiradė, tai dabar skaičius tos reikia naudoti. Tai dar biškiai pačiam reikia priprasti, kitaip visiškai dirb. Karo čia aš jiem atvežu, du gerai. Limukas, ką reikia, nori važiuoti kartu? Patikit mane ant galinio išėjimo. Nori važiuoti kartu, ar tu čia nieko? Noriu, visi duoju. Nu, važiuoju. Aš atvažiuosiu, aš grįšiu, palaukit. Aš atvežu du nuskaltelius į PD. Jūs pasitikit kažkas gerai iš PD, kas esat. Kodėl tas pasitavimas, kuris buvo veiksmė, yra dabar prie kalbų? Gerai, palengavosi. Ne, nekreipkit dėmesio, gerai? Darykit savo darbą. Garaže, pasitikit mane. Išvežu mes vieną į kalėjimą jau. Gerai, garaže, pasitikit kažkas, kas esat tada. Man atrodo, žinok, nieko nėra bent čia. Diršau, sakyti jam. Vienas gavo, nu, 3 minutės.
Kolega, gali, gali užsiekti tam virušam. Aš tik įsadinu, na pagalvojau. Jo. Geras pastebėjimas, Mindaugai. Kolega. Nu, žia, aš čia į galą užsieksiu, tau tą diržą. Būčiau pražudęs žmogų. Jo, pas mane dar papildomas ginklas yra. Tau pasisekė, pigias paros numušiu šitą. O, gerai. Visiškai tu manęs nesaugo, jei žiūrėt. Topras. O tai, bet diržo važiuoju, aš jau čia išsigandau galvau. Sprant, tu su mumis esi. Taigi, mes saugestis negaliu. Saugiausia vieta tau žemė yra šitoj mašinui iš esmės. Aš todėl klausiu, kas ten per gangsteriai tipo šakinėjo ant tave, žinai, aš būčiau tai apgynęs paskui. Ai, nu tai dėkui. Sakyk, kas ten tokie. Aš net neišsividoju pats iš tikrųjų. Taigi be kaukės buvo. Net neišsividoju, atsiko pirmą kartą. Be kaukės. Palenga, atsieksiu diržą. Nulimo pareigūnas, sustvarkysiu su pasodinimu. Žinai už ką? Vis tiek einam. Tai einam. Kiek parų? Nu tai trim sakėm, pamažinom tom 5 ir viskas. Dar atsistok, ten pankarkinsim. Suka nach, pamiršau, kad mano mašina. Arba tau pasisekė šį kartą, nedarys nuotraukos. Gerai. Vargšas limukas, yra kolegų laukia. Yra. Į pada garažą grįžkit. Bledzai bys dalykas, yra mintų būt. Tas ginklo įsitraukimas, koks greitas. Nu. Gali priminti. F6 romu. Ant rankų arba žinkai. Stausiu, su netyčiam. Gerai pasidėjimo. Tai dar turiu nuvest. Ai, nuvest reikia? Ne, taip vyksta, jo. Ne, nufotkins ir viskas. Ne, ir turėsiu nuvest. Nuvest reikia. Einam. Nebe tie laikai. Nu, žie fotkina. Ai. Nu, tai nufotkina ir tada nuvest turi. Neįkta. Dėl to gero čia tu jį fotkinį dar surakintą, tada atrakinį jį nuvedęs ten vat į vidų. Neį. Nu, draugų turės. Nu, čia bijaučiu kokie klaunai. Normaliai. Čia. Nu, gero pasidėjimo. Aš du jau kamerą susadinę, tai lauk jūsų. Jo, nebeatsimenu. Ne, mes atvežam dar. Jau atvyksta dar du. Vieną kartą susidinau, 500 svarų taip. Na, akim turbūt. Per gyvenimą. Nu, kolegos, klausykit. Jūs čia einat. Nu, viršūnė. Aš mėginu, aš patikrinau jūsų budrumą, mato. Budrumą? Nu, tai matau, kad kažkur net ten įnėjau, žinau. Nu, vienas ėjo iš paskos, žinai, aš norėjau patikrinti, kaip jūs gaudote savo. Aš nėjau iš paskos, aš taip pasiklyšiu čia atsitėmėdamas. Opa, pabėgėmis. O, džiamalas. Pilietė, einam atgal į pilėjimą. Sorry, girdi. Pilietė. King, sen, pra King. Atraginau. Sės, girdi, greičiau. Taigi džiamalai. Čia ne mūsų rezidencija, tegu iš čia būna pizdu. Ale tu šiame zonu sūktas, šiame sikirgi nieko negirdėjau apie tame zoną. Tai bilet, pasitvarkyk pats pas save, mums tai tyliai nagroja. Per mikserį pasitvarkyk ir viskas. Bilet, negiršiu. Labai tyliai, kai nusitatyk ten ant kelių procentų ir tada girdėsiu čia normal. Man šimtą, aš jūsų atrėtų nebegirdęs. 20 buvo padarytas. Ne, taip tai ir aš kuruo, man per garsiai irgi įpidėjau. Ne, 20 paskaitų. 25, ką jie zaibys. Pada, reikia ginko padėti. Aš irgi turiu ekstra.
Google turi, 11 turi, hai užteks. 15, nu tai dabar lemenę gavau, dabar lemenę gavau ekstra, tai zaibis. Aš lemenį atidėjau. Matai, kodėl paročiai, man tam planžita blogai vien to. Nes matuoja savo rūbų, žinai, viršutinius kažkaip. Ai. Planšetė įsitraukti rankos, aš kaip kliba. Supratau. Tai mentų šiaip nėra blogai būt zaibės, iki tol, kol ten nepradeda marozėliai, ten kurio tiesiog šūdus kalbėt. Man atrodo jau. Baisu. Kol nepradeda tiesiog marozėliai šūdų kalbėt ir tiesiog iš idėjos varyt ant tų mentų, tai tokio linksmo būtų. Kiek pinigo rašot už tokius dalykus? Mes išrašėm 9. 9? Ok. Nu, bet pas mus buvo nedalyvavęs, nei vienam susišaudime, tai... Ok. Jo, šiaip apskritai visiems rašykit kokį 10-15 ir viskas, nes čia patys pradėjo atakuot, patys pradėjo šaudyti. 15 štukų, jeigu byla labai graži, ten jo, žinai, tipo, ta prasme, ten daug visokių negražių dalykų. Tai tada rašot 15, šiaip tai 10 rašykit vis. Na, aš bibi dėl aras, be kaukės, na. Nu čia kurva, jis divalkis visiškas, nu man tai žiauriai patinka, na. Negaišinkime. Jie girdė, atsiek dolci biš. Ką? Teik biš. Iš karto reikia mašinas pasiruošti, kad išvažiuot, na. Na? Kurva, nu arinis be kaukės stovi, nu nahu, kas čia per bairį, blėt. Kur? Nu va, pildo tu baudas, blėt. Ta. Jo, reikia numalšinti, žinai. What the fuck? Pas mano, pas manęs yra margota. Ai, ne, viskas gerai. Ką? Kuom? 10-4. Jeigu matai, kad daug... Jisai peršoka, matai uniformą kitą. Nai, 10 štukų. Ai, čia jis nerinas, pat tą turiu omenį. Kur tas išeina, kur? Kur tu išeina? Jako. Tai kur tu čia vaikštai, pasiklydai, kas... Nežinau, mano laikais aras biški buvo tokia prestižiuskesnė, na, kai vieta. Čia, varys, aš manau. Ai, nu davai, davai. Ne, nes biški per daug. Oik tu, na, dvi nakties, kurva jau. Va, va, aš dėl to. Nes, tipo, jo. Nu, davai, davai. Dėl to 18-10, nėra vakar. Mano laikais biški aras kitaip egzistuodavo, bibi žino. No like. Karočia. Nu? Nieko, nu kas nu? Kas nu, kas nu, ble? Nu, ble, nepatinka man, kurva čia suaro, va tokios įdivalkės, nežinau. Čia tu taip nori dabar suaro daryti viską? Taš. Aras yra kurva, nu, prestižinė vieta tokia, kur kurva žmonės turi nusipelnyti jos ir taip, kad niek negali, kas nėra, ar nešokti į aprangą. Taip negali būti tiesiog. 50. Bet kas? A, girdė, tu ir ryžas, ateik. Ryžas, palauk, tai po to jis, aiškiai, tai būna vežu žmogu. Paleis tą žmogu į mašiną, karočią pasisadink, o tu ateik, na. Čia tuos ginklus, kur rinkom, čia kažkuriam paduot žmogui, iš karto... Šitą nemačiau, kurio. Man, gali atėti, kas sandėlis. Supranti, kas yra. Esmė tokia, jo, jie be kaukių negali būti ir panašiai, bet esmė tokia, kad tipo, kad ten tas aras kažkoks tipo, kad ten... net pažįstami ar ten neįmanoma išsiaiškinti, nu kurva irgi nesąmonė, nu neįmanoma. Tai gerai, nesąmonė, čia yra ne tame esmė, neįsiaiškinime esmė, čia yra ta prasme, tiesiog. Sorry, pertrauksiu, bet tipo, ką tu darai, na haro prangui karočią ir be kaukės kurva. Tai tu, tai tu. Kam tą kaukę galvoju uždėtą kurva, nuo prakaitų nusivalyti, a kam? Ne, ne. Nu tai kokio bybė tu be kaukės dabar sėdi? Tu prieš kitus gaujinius, va, būni dabar be kaukės. Aras yra toks dalykas, tai tu nerėsi, tai kam tada dėtis aro aprangą? Aro apranga jau yra, nu, blėt, jeigu tu nerinis, nesidėdė aprangos ir tuo labiau neįsipisnėjai iš aprangos ir neusidėdė aprangos be kaukės.
Nežinau. Nu, ne taip turiu čia viskas. Ja, taip pat švaru, tai, švaru, tai dar čia reikės pastarkyti biškinį, čia kurio balaganą. Čia, nežinau. Reikia laiko daug, kaip būtų, žinai. Tai jo, jo. Tai gerai, pastvarkysim su oro. Kitas dalykas, su konfiskuotais ginklais, po susišaudimų, mano nuomonė, reikia nedėti konfiskuotus, o turi žmogus, kuris aukšto rango labai visus surink, kad suskaičiuotų, ar nieks nenupisa ginklų. Jeigu leisi visiems dėti konfiskuotus, tai okay, jeigu leisi visiems duoti konfiskuotus, tai jeigu leisi visiems dėti konfiskuotus, tiesiog nupis ginklus. Niekas, karočio, ginklus paėmė, ne? Kas nurinko, tai staigiai, kad matyčiau jos čia nachai. Aš pilu būgą. Dar poros pareigūnų čia reikia užpildyti bodas. Sveikas, padok savo dokumentą. Jau užpildė. Užpildė tavo bodą? Jau. Tau užpildė bodą? Jau. Parodėk dokumentą, pažiūrėsiu. Ačiū. Kažką kaip ir pildė. Šitam supildyta jau, jo. Jau. Į sieną nusisuk. Kažką kaip ir pildė, jau supratau, kad pisa protai. Aha. Nu, už melavimus darbiškį papildysim tau tada tą būdelę. Tu man pildė buvo paėmė. Ką tau pildė? O tai užpildė ar pildė? Nežinau, prašė paduot padovį. Pildė, nepildė, nežinau. Na gerai, gerai, patikėsiu. Aš jau užpildžiau tam, jei čia su juo domai. Ne, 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 su juo. Davai transporto priemonės, paruošėm, kad visus išgabenti kalėjimą. Čia antras kartas. Antrą kartą už pareigūno užpuolimą baustas esi, tai padidins vodavišį. Gražinu aš tave. Skubėkit išvažiuot, palaukit, visi važiuosim kartu. Žiūrėjau, tiek čia pasimk dokumentą, atsuk nugramą. Ką nedaug įdirbti, mušim? Išėjim. Žem, tai sena, va čia čia. Žantūra, tiek į savaitę ir čia. Atėk su manim. Čia tuos abu irgi surakint, va? Jo, jo. Tai vedam, vedam. Čia einu, jo, likti iš čia. Visi susodinti į maštus. Ne, dar palaukit. 65, dar galėtų. Pas ką nieks nesėdi mašinui, dar nuėkit vieną, pasimkit žmogų. Ai, nu va, jums šitą tada. Važiuosim į balių? Yra laisva vieta. Ne, kurio čia vietoj mašinos, kad neištraukti. Kad neištraukti. Čia visi į balių važiuojam, išves? Jo, į balių važiuosim. Važiuojam. Pažiūrėkit, kurio mašinai nėra žmogaus, su atinkit. Ten išsivarėt. Arba paimkit ant rankų. Dam pabiškim. Čia dar vienam bravose yra vienas. Tai važiuok su bravusu, jeigu nėra vairuotų. Na, čia dar mano akim reikės nemažai ten biškių fiksų tokių, bet po pirmą dieną čia valdžiai, tai dar turi jinai pati apsiprasti. Neskubėkit labai tik. Nežinomas apšie mentų nebuvęs, pačinas, kiek supranta, irgi nebuvęs. Tai... Ir tie generalinis, tiek pavaduotojas, kai tik pirmi kartai užmento, tai gali būti jiems sunku dar pradžiai. Nu kurva. Čia man pas... Tas brabusas, kur už mane stovėjo, jis taip ir nenuvažiavo. O pas jį žmogus yra. Nu, pažiūrėsim, kur.
Pilkit bibi, mentai. Kaleime, neskubėkit sodint po vieną, nes reikia dar pervest ant į kitą pusę jau. Karočia, pavoktas brabusas, žaliu atspalviu važiuoja link kaleimo irgi, nežinau ar kolegas ne, supis ar kas. Okay, okay, okay. Ai, aš daviau jam pavairuoti, man makvynas žaibas. Davei kam pavairuot, kurva? Kaliniai, nahui. Menų prie kaleimo. Kaip laukas, ne? Ne, nesupratau. Дарья, друга. Nelabai supratau, kodėl tu jam davai mašiną vairuot. Ką? Ar girdi? Tu buvai baisiai stygos susipisa. Pareigūnas, gali paaiškinti, kodėl tu jam mašiną davai vairuot? Ne, nu tai sakė, mano vairuot, aš negaliu vairuot, buvo man žaibas mokino. Aš buvo nepasitikėt manim, aš kupai draugiškas. Tai tu duodi nusikalteliui vairuot mašiną savo. Ne, sakau, man žaibas makinas, belekoks, negaliu aš vairuoti. Ne, pareigūnai, žiūrėkit, mes, jeigu jisai būtų vairavęs, mes būtum rytoj atvežiavę. Aš jums iš karto pasakau, mes nebūtum davežiavę, jisai pusiaukelį būtų žaibą gavęs, jau šiaip primėgęs, ar būčiau pabėgęs, tai aš save prisidūdu, žodžiu. Jūs jo nemuškit, muškit mane, jeigu norit. Aš, žinot, ką aš padariau, aš jį nutaikiau savo kastetą, žodžiu, kontrolinį skaičių iš jisai nebendūdį vairą. Žodžiu, davė pavairuot, jūs ne, labai nepykit. Nu, davai, pažiūrėsim. Kas? Čia nahui, čia yra be lekas, kurva. Aš tu paduosiu dūlo, ten pafai. Nu, padu. Čia jų netilps, bandyk. Netilps, paduok tam kitam baltam. Nesi priešink, nesi plėt ir toliai tau. Ką tu dėk į bagažinę, ką tu dėda čia? Dūlo. Gerai, reikia bagažinę, nes čia pavadžiai bagažinę. Ir jeigu tu negali vairuot, kad ir ten tavo draugelis kažkoks nejasnas, tai paprašyk jau kolegų tada. Vieną pervežti. Tai tada jau prašyk kolegų. Tu mažai buvęs, sakai, geriau man duok. Blet, ir tu pasitikė, geriau man duok vairuot ir duodi vairuot nusikalteliui, kurva. Tu dar vieną nusikalteliui vairuot? Jo. Tu, ta prasme, aš prekolinau, kurva, tai rimtai, na, čia, viskas. Jo, bet sen, ta prasme, tu esi pareigūnas, tu biškį pagalvok, nu. Dabai įsivaizduok, nahui, karočio, žmogus nužudo kažką, ne, suėmė tu jį, ir tu sakai, davai, sen, sės, karočio, už vairą. Dai, sen, pralėk, noriu. Jo, noriu valgyti žiaurį, nes man, arba galvo man skauda, nahui, žiaurį tingi šiandien dabar. Kitas kuriras su juoda maikė vidui, kur dabar blet, tu nekis, pirmas ir paskutinis kartas čia. Žiūrėk, už šitą dalyką turi įspėjimą dabar. Vienas jau kalėjim. Ne, vienas yra, čia su juoda maikė, jis kolitoriui dabar aiškiai. Ja, tai biškiai mąstykit, blet. Ta prasme, žiūriu čia, žinai, hi hi ha ha, bet, blet, sugalvo mąstykit. O būtų tave dabar nuvežęs kažkur, ne, pas savus. Jis nuveža pas savus, karo čia tave paima įkaitų ir turim iškeisti. Ir viskas, ragas. Buvo, nebuvo, viskas. Nu, jo, jo, aš, tipo, žinai, aš neapsikraunu ir aš tavęs negrūzinu, bet, tipo, kad pagalvojat, nu, blet, negalima, taip, žinai. Geriau paprašyk, karo čia iš kolegų, sakyk, nahu, negaliu vairuot. Davai, prilėkit, paimkit, perimkit vairą, ir viskas. Okidoki. Čia jau kurva prikolų bus, aš jau matau, na. Nu, bet įdomu, nesakė. Tai viskas gerai, įdomu, tai įdomu, bet čia, na, ten, bet, balaganas. Jau, tvarky, žinai, nu, pats supranti, žinai, aš patirties neturiu. Brolis tai, irgi ne, bet, tai tipo, po biškį, bet čia pradžiai tai buvo, žinok, tragedija, vapšia, na, tu neįsizduoji. Kur atvažiuoja, ten šūdus daro, krenta free ginklai, žinai, gaujiniam. Dabar atvažiavom, karo čia, pažiūrėk, gaujiniai, kurio prapiso ginklus, na. Čia jaučiau, bibžina, per kiek laiko pirmą kartą. Toks dalykas įvyko, žinai? Tai gerai, nu, tai zaibės.
Biški. Reidavimai buvo pamokai. Jo. Tai netgi buvo lokacijas, taip, žinai, paėmės. Led, jums atsaivys, kuriuo čia toks filmas, na, kai čia. Kasaras yra, žinai, taip, čia, biški, kad pakalbėt. Čia, vapšė, žmonės nesigaudo, kas tame pute vyksta, kurva. Važiam per lokacijas, praėdavo. Tiesiog po kuras arinius, kurva, be kaukės, ten kurva pildo viską. Bybė, žino, nu čia nėra tvarkos tiesiog. Ne, su milijonieriais viskas gerai, nieko ten atsitiko. Būna vertysis, taip da. Viskas gerai su milijonieriais. Tai aš sakiau jau čia prieš kiek laiko, žinime, kad kartais sušokšim čia pabūt, nes paprašė nežinomas. Sakau, gero, čia arinis be kaukės pildo nachui baudas, blėt, tada kitas duoda vapšė. Kas čia kurva? Kitas vapšė duoda, mentas duoda tam gaujiniui pavairuot kurva. Mašinai iki kalėjimo, kad pats save nusivairuot. Nu čia karočia tokios, nachui. Kosmonautika visiškai. Eik tu nachui, čia šitas durnelis, kur jau 2 valandas kokias paminu dėl to, dėl tos policijos generalinio, ko iš šiaip kurio noriu. Oik tu nachui, šia kurva. Man, čia tas, kur apgavos ir sierą atkirto iš jo, jis jau 3 valandas. Kurio kosmonautas. Tuoj aptvarkysim tą juniorą. Man irgi čia visai vaibas tame pada būt, kurio po tiek laiko. Tai jie flashbackai, kurio metų laiko beveik. Atskita paskutinį jau kalėjimą. Alio. Generalis? Ne. Ne? Ne. Grama, tu gali pakvies senį iš jų bambą, laukiu. O kas, ko tu reikia šiandien? Grama, pakvies, pamatysi. Septynį jau prisimins su mane, mes kalbėjom su juo, bet jis išvažiavo. Labas, vakaras, gal yra koksai pavaduotojas ar kažkas, kad taip galėčiau pakalbėti dėl savo CV? Ne, žinok, man atrodo, dabar išvažiavė vis. Gali tu žiūrėti generalinis. Mes jau kalbėjom. Ai, supratau, ką man čia to norėjau pakalbėti. Prijom pokalbį ir vat išvažiavo jis. Nu gerai, jis toj turėtų grįžti iš kalėjimo. Gali pakviesi. Tai jis grįžtų iš kalėjimo. O gal tu nuogas? Nuogas? Nu. Galiu ir apsirengti. Ne, nu tai čia žinojau, aš tavęs klausiu. Viskas? O, nu matai, geriau iš kart kaubojus dabar jau. Tu na, pizdauskas jiem. Arba jis visiškai plyšęs, arba aš nebesuprantu girtų žmonių. Dabar generalinis čiapas. Kiek suprantu. Kuro, delekatna. Gerai, dabar vėl reikia man suras, kur yra kurva supisti konfiskuoti, na. Ai, girdė, Alfa, tavęs labai čia ieško, kurio budulis kažkoks. Paimkit vieną prabusą. Ne čia konfiskuoti, ne, čia spinta. Reiktų, nach. Kas tam toks ieško? Bėbės žino, budulis kažkoks, sakau. Nori. Sakė, su tavim kalbėjo, bet nedakalbėjo. Prauna. Nu, aš jam plus minus tą ir pasakiau. 69 galėtumėt kolegas kažkuris iš ligonės paėti. Vienas limo pareigūnas parvež balerį padab... Ne, aš palydą. Atvažiuos. Nu, šį kartą kalinį neduosiu. Čia kažką iš ligonės paimt reikia? 10-4.
Nu to atvažiuos. Ačiū. Эх ты нахуй, бегай, я говорю сейчас. Вообще, палан, типа, мейн сервер, то есть... Я сейчас выездую, как до хуя дар жмоню таким мету. Как джуниры жидят таким мету жмоню? Ай, дар курю, что он 5. Ты дар похуй. Бет, рубут... Типа, paprastom dienom, kai šūlė reikia, tai tokiu metu 3 žmonės būna. Žiaurus, žiaurus bravus aš šitą. Tuoj dar kurio mes šiaip visim reidą pro lokacijas, kurį kalbinsiu nežinoma. Blet, negaliu. Jei noris krištis, tu manim kartu, žinai, juk mes galim. Jei noris krištis, tu manim kartu, žinai, juk mes galim. Jei noris krištis, tu manim kartu, žinai, juk mes galim. Nes aš tik vės krenantys aukštai dangumi. A tau gerą galvoju? Nes aš tik skrendantys aukštai dangumį, dabar turiu ko reikia, kaip pagaunu, reikia pakreikti. Nes aš tik skrendantys aukštai dangumį, štai realiai balto bilietą reikia. Kylantis saulė, bėdintis laikas, aš turiu, man taip mielas, suprantu, ko nori siela, štai dabar turiu ko reikia, kaip pagaunu, reikia pakreikti. Na, kas yra gerai? Labas vakaras, varygų. Kokios pagalbos jai? Aš ramus. Aš patinavau jums dainą, ką aš reiksiu. Ramus, tu senė. Pajungit per naują tą selą. Davai, dabar paleiskit selo perlus. Perlai, perlai arba sel 66. Kaip tik tą ir turėjau, bet ruošės. Opa, let's go. Gerai, na. Pašol tu nachai, kurva. Pašol tu nachai, kurva. Čia visados taip? Neįsivizduoju, man skruodė. Aš jis taigis net nekalbu, tiesiog nuvažiai nakui puškisą. Pokai, pažiūrėk galima. Būčiau medikas, baltą biletą išrašyčiau ir viso. Nu kažkas toje. Štakui, vahui, atvira. Norėci, malonu, malonu, susitiksim laukuose. Broliai, esi tada? Esu, bet jau viskas, senai, eisiu čia neįsiu. Alio, žiūrėkit, dėl tarpinį mechanikus atvažiavo viena mašina, kuri dalyvavo tam vyrėmės susišaudėme. Jie keturi yra galimai ginkluoti. Jie yra mechanikus. Reaguojat ar ne? Tai jo, jaučiu. M8 mėlynas tikrai dalyvavo, jie tikrai mane šaudė. Kiek turi vieną turi, tai dabar ne? Vieną turi, ar jūs kutus. Tai padėkime konfiskuotus. Aš pamandysiu užtemt laiko, o jūs greičiau sukitės. Nemanau, kad kažką dviesią padarysim. Gal nukeliam rytoj, nes šiandien nebelabai čia daug mūsų yra. Taip. Tik, pavyzdžiui, kad nebūtų kažkokių paskui nesamoningų. Tai vidurys miesto, 4 žmonės tvarkysim gal. Tai net pas mechus? Tai va ten. Kam reikia, eikit mėgoti. Kaip? Žmėjau, kaip sakė? Aš pažymėjau, kur yra. Jo, iš tavęs. Ai, kur aš važiuoju kitus mechus, jo. Žinom. Gerai, karoči, tada pačioj mašinas pasimkit, visi pasiruoškit. Važiavau į sosinės mechus tiesiog. Supratau. Įdomu, kur mano mašina dabar yra. Na, kur tu ją palikai? Prie ligūnės buvau palikęs.
tai turiu vaid primirti. To žalias gal su žalio atspūrė? Jo, jo. Taip pada buvo parvarytas iškino. Nu tai žarsiai bieš. O pagal ką sprendė, kad jie ginkluoti? Nes ta pačia mašina, kaip sakė, pirmė yra. Tai čia tik dėl to? Jo. Ach, tu na. Karočiu, viso gero? Jo, čia jau. Nelip, seniai, nelip. Oi. Sės. Nelip iš mašinos, kol neužgesinu iš jos. Tai čia vieną realiai galėjom paimti. Negaliu, nieks nepasiduoda taip greit. Jo, 69 vyksta 99 mašėme nuo mechanikų, dabar esame 37 lokacijai, pasukome į dešinę link. Spadu laukų, važėme tiltą. 47. Esame dabar prie farmerio. Važiuoja link fermos, dabar 5 metus. Kiek skaičiai tavo, broli? 6. Lydyklą. Kokie? 6, bravo. Nepėtinkit, dolio. Patys įsijau. Nepėtinkit, taigi val, ta mašina įsitrinkė jūs. 1081. Kur toliau info? Ja. Nu tai kur, aš stabdo prieš akis. Jau visi vakaro, aš jį. Sustaisykit, važiuokit. Taisykit, jūs važiuokit. Jo. Nes esu tokiai stai... Nu tai net neliečiau, aš mano akis. Tai kad tu pats sustoji, tai kaip tu... Kur sustojau, bet... Taip pat tu pats susitvarkau. Neliečiau mano akis, taigi leidžiu tvarkytis ir važiuot su... Tai 176, kur čia yra? 176 greitkelio. Čia žinokit jų daug. Tikrai negreitkelio. Ar keturis. Priešingo eismo juostai. Pasitrauk. Ai, tu naku. Tu daunas, seniai mane supis dabar. Taigi mane, putu apskau. Taip pat daunas jis. Sveikis. Nežinau, toli jie nepabėgs. Irgi tik nešrankinkit, atsargi. Žiūrėkite pasalą, kad neįviliotų. Pagal tai, kad sakė jų daug, tai čia realu, kad bus pasala, žiūrėkit stogus, prie kur nuves mus. Iš mašinų nesilaipinam tol, kol nematom, kad saugu. Jeigu ką gesink variklį. Jau ratai čia važinėjai. Tai jo, bet aš jeigu negesinu, tai vadinasi tu nelip. Okay. 10-20 reikia. Apie 4. Bliat. Vardas. Čia baby driveris kažkoks kurvas su savo tais blėt šuoliais. Reikia. 2, 3, 1, ant bėgių. Sudykite jums, kelia. Jie kur nepavėsnėje mašina rūks. Kur iš jau užkinėje? Kadus kvadratus. Vėl tą patį dalyką daro. 10, 20. Mašina, tai vėl. Bėbė žino, čia 1.7.5, 1.6.2. Kilo. O, kurva. Oi, tau tai visai normaliai. Ne, man tai normaliai. Taip,
kanalais važiuojam prie plešimų namų dabar, prie seno hotel. Gaudykit, gaudykit, nepamest. Nepitin galot. Nu tai kurva, aš jau net neliečiu, aš pitinu nei ką. 10-20 mes kanalo, 1-6-8 lokacijos. Atlavite nuvarę. Toliau kur esat? Išlipiu toliu pakopračiom. Vakarėlį pasiduodam. Rankytas. Aš varu tos jins pagal. Alio. Tu daudas ką tu darai? Ką tu darai? Rankas, kur lipi? Ką jūs kurva daro tos laiptus visą pokį? O koks skirtumas? At kur ko tu lipi, tai tos laiptus? Aš į dalį nukrisiu. Jisai bys. Tai nereikėjo lipt. Mašinos aš neužrakinau atsargiai, pareigūną. Galit informacijos daugiau duoti tušinį. Esam kanalų gale. Prie autostradą, dabar po greitkeliu. Bibi žino, nėra skaičių. Bėga rožinis buvo vienas. Negalėsiu niekaip, pagal per kanalus bėga. Sėsk į mašiną, pavažiuok. Tai išlys ne prie kasyklų? Ne, čia gročiai esam link seno, pada važiuojant po dešinį autostradą, žinai. Kolegas negalėtų. Galėtų nepalikti, nes vienos sudrėsit, čia vaizdėlės. Tuoj, grįžt. Nu tai visų nepagausi, ką padarysi. Pamiršau, kur apie tą bėgimą. Ech, su nafu, čia nėra šitų dalykų, suka! 10-20? Jo. Kur yra? Čia šitas mašina nupiso? O tai aš nega... Kokį info duot, kurva, sakau dar kartą, kanaluose nėra skaičių. Kanaluose po autostradą. Tai mes visi čia ir esam, kiek mūsų yra, trys mes čia. Zaibis, blėt, pohu, blėt, trys garsų. Azino pohu, apšie bėga dar. Rusų šaudys, dar manakų išpiso jau realiai. Nesinervuok, nirčiau, ko nervuotis. Pabėga, tai pabėga. Tai kad realiai užpisa, kurva, pohu jiem, kurva. Viskas gerai. Jo, taip tomu, žinom, tai biški nesąmonė yra. Nes kartais susirakina, kartais ne. Ne, tai dabar tai aš nerakinau jos, nes palikau tiesiog. Bet nuvažiavo jis su jie ir jį ten nutazinti. Tai aš vieną surakinau kažkurį ir palikau, nes kitą gaužį, tai aš žinau. Nu, pohu. Va, šis ir bus surakinti. A čia... Klausyk, tu išneki apie seną padą, kur užmesti yra. Jo. Na, kanalizacijos, kur tiltais. Važiuojam tada link ten, mes šią miestą atsirame. Mes jau karočiai, žiūrėk, dabar grįžom į padą su vienu. Ir dabar yra esmė, kad pavogtas echo mašina ta ir ten ir įsodintas vienas. Ir pavogė mašiną iš jų irgi vieną. Ten per mažai mūsų buvo, tai nežinau. Tu galėtų mane nuo PD pasimti, jeigu tu netolėsi. Jo. Ai, čia kurva dar netokių aš bairių matęs, tai čia kurva tokie pavogimai tu mašinai, tai čia eilinė dieno ofis. Tris kartį dieną jau pavogė kurva kažkam. Labas, ar yra kas galėtų pažiūrėti mano CV?
Nu, žiūrėk, su cvekais, tai bus taip, kad pirmadienį žiūrėsim visus, reikės papildomų darbuotojų. Tikrai ne vidurį nakties, darysim bendrą atranką tiesiog. Darysim bendrą atranką, kurie cvekai tiks, tiem paskambinsim, pranešim, kad atvykti. Bet čia kūro visi tie mentai tokie gruzo veikti, nach, nupiso mašiną, čia pizda, paliko vieną pizda. Visi labai susiparni. Na, jau ne visi, tai. Nu, tai jo, jo. Karočia, baby, žinu, aš net neįsivaizduoju tos vietos, kaip aš, dabar reikia pagalvot, kaip tai neaiškinti. Jo, jo, tai ten sunku, aš pats įsivaizduoju, taip, kad sunku labai yra paaiškinti, nes ten nėra nei skaičių, nieko. Tarp 177 ir 449 po vandu. Tai jų ten nebėra vis tiek. Tai jo, jo. Tai dabar užbėgo. Tai užsų kosą, tai poch, čia kartais papatruliuot, kurva, fan. Nereikia ten nieko kiaro į to tiesiog papatruliuot. 30, na, skaičiu, kad gali pasakyti. Nu jau, ten jau baigės situacija jau tam. Tai žiūrėkit, karočia, Brabus mieste, jeigu pamatysit kažkokį tartinesnį karočią, tai reikia stabdyti. Tai visus Brabusus pada pasitikrinkit dėl visako. Antrą kartą per dieną mano mašiną nupisa. Vapšė, chujėl, kurva. Na, jis tą tavarą iš bagažinės įsitraukė tam Brabusio, nes kažkuriam buvo. Jo, jo, viskas gerai. F69 yra laisvių pareigūnų, kurie galėtų nuvežti iki konfiskuotų. Nu tai jeigu jis ten, žinai, nuėjo tam, kad grinai pasišaudyt ir ten tiesiog jaro, nu tai faktas, kad nepatiko, žinai, ten sakė, o čia tie atėjo kleperiai tiesiog pasišaudyt. Jeigu ateis normaliai dirbs ir ten nešut maliausi, ir tipo pasuks ir ten to patruliavimo arba, nieks ten tau nieko nesakys. Kaip ten sako, svarbiausia neapsikrauti, ne? Jo, jo, esu girdėjęs porą kartų iš tų žodžių. Tu tai kurva... Girdė pavaduotojų, kurio neskraidyk, tai be miet, po miestą, be sirenų, na, nes čia kaip visi tai važinės, tai čia pizėkas bus. Na ką daryt, kad šitą mašiną, kurio nenormali? Nu tai kurva, įsijungs sirenas, tada važiuok į iškvietimus visada, bent jau tiek. Gerai, nepis proto, gerai. Tu vieną brabusą juodą. Tai tu pirmės, kad gyvais dabar turi suvirti neblogą, nes na, tragedija. Prie modelio? Bet tu ką radai, PD brabus ar šiai brabus? Tai dar pavoktas sedaną radau. Sedanas pavoktas, perdažytas ir už vaspalį. Prie modelio. Reaguojam. Pasas Brabusas per pamoktas PD mašiną. Tai aš žinau kaip ten buvo kas. Žinau, kad tiesiog adminai supyko ant jūsų, kur ir tiek žinau. Nes turbūt laimėt prieš jų gengus porą kartų ir tiek. Žinau, čia mano mašina bus turbūt. Šita? Nu aš spėjau jo. Parodik. Ai, ne, ne šita. Aš kažką perdažiu mašiną. Dėlius atvažiavo, ne? Ką čia paėmėt mašiną? Čia šita pavokta prieš kokias 4 valandas jau. Tai gerai, pasiėmam šitą. Labai gražiai. Jis da, broli, girdi. Ką? Ką tu čia kuro? Turi bintą. Ką? Randamas turi bintą. Je, girdi Mauglį. Dar vien. Dar du. Kas tu toks jis, kad tau duočiau? Aš statybininkas. Ir pavyksti konfiskuoti mašinus? Ne, ai, gerai. Dar ten juodas, brabus. Gali būt, gali būt. Ko atylėt, karočiai? Kas yra tai? Sakyk, ko nori. Čia dar yra kažkoks Brabusas yra. Akvėl. Sveikas, paskai. Kas yra?
O tai tu mentas? O tai tu mentas? Parduosi kombatą. Aš irgi. Ką galvoja? Aš ką galvoju, aš galvoju, nieko aš negalvoju. Nu. Apie tave galvoju. Karo, čia savęs nežu, gerai? Jo, aš tai nežusiu. Nes informacijos tai turiu daug. Ai, nu, negalėčiau pagalvoti. Ne. Tai žiūrėk savęs. Jo, sukaukė būk miestą. Ir kai eini namo, pasižiūrėk už nugaras, kas yra. Ne, čia labiau mėlynėm tai turi būti. Gerai, mazgė, karočia. Davai, nahai, broli, kuro. Davai, brata, brata, karočia, girdit man. Jo. Reikia trauno, mano nukačiu. Ne, vėl tai šitą šalmą. 10-4 trauno. Tai davai, sabys prahačiu. Važiuosim į pamasrėtą. Все, тварка, нахуй, место, кура, все био, нет, нахуй. Какая тварка, тварка, бускай, добро проводжусь про локации, нахуй, гандрус успарли. Шенде успарлим. Ну, ты успарлисим даргарта, жалялю, че никс не ринг скурова. Было, кад... Čia senė žiauriai, žinok, su pada buvo, nahui, tipo, nes visi įsijauti. Tai šiandien, tipo, pisom su aro mašinom, aro aprangom, žinai. Tipo, sako, marom per lokacijas. Tai senė, kūro, po kiek pakavimo atsineša, tu kūro net neįsivaizduoji. Stovi kūro vienas pats, nahu, arba du čiūvai, karo čia, ten, belekiek įpysė pakavimo. Tai, žinai, kas dar taip darydavo? Tokie spiritiniai, nu. Spiritiniai. Kartais atsiveždavo po 400 amfos pakavimo, kurva. Tai va, biškiai reikia šitą prižiūrėti, kad pradėtų bijoti, žinai, nes šiai abi bijantų, man. Tai gerai, nu tai pradės bijot, dėl to ir sakau, važiuoju. Tiesiog sustodavai prie mento, jį duchinai, jisai karočia bijo kažką tau pasakyti ir daryti, žinai. Karo važiuoti. Tai jo, jo. Ką, važiuojam. Važiuok, žolelės patikrinam, karočia. Kad biški baimės tas būtų, nereikia taip jau baus, bet kurva, kad palaksytų. Kurva, čia paduchins pasibaigs. Čia kurva, vidury nakties, kaip vis mum pasalo kokį 12 žmonių. Pala, kur čia tas lokacijas? Aš tai nežinau, kur lokacijas. Toje, žinau, aš viską žinau, Sam. Tai aš žinau, kad tu žinai, tu čia gi gangsteris, kurva. Belekas, nah. Ne, viskas čia bus gerai, reikia sustiguoti biškį, žinai. Šiandien man per daug biškį info čia. Tai čia pagrindinis dalykas, ką dabar reikia padaryti, tai tiesiog daugiau tvarkos pačiam vidui, nah, jau ne išarai. Nes su aru baisiai tai nepatiko, negražu, ten man viskas, kurva. Racija tai čia nepasikeis greitai dar, nes čia šitą mokinti ir mokinti reikia. O po to bibi, žinau, pabiškiai. Man šitos mašinos patinka labai kūruo. O kaip jos gali nepatikti, kai kūruo 3 pep važiuoja, nahu, ir valdos dar zaibys. 400 dabar. Nu tai apie ką mes kalbam. Nu ir bibi čiulptų nuo tokios pabėg, nahu. Man patinka, nahu. Kodėl aš kūruo mentos nebuvau anksčiau? Nes nebuvau anksčiau tokios mašinos. Ir kurva, kai kartingas prilipęs, nahai. Ne, čia visai zaibys, nuvažiau tu rinkinukus, nusipirkau su mento nuolaidą, sumokėjau po 700 už rinkinuką, gal kurva. Je, čia gerbė mento. Nuvažiuoji kurva meinę nusipirkti rinkinuką, po 5,5 štukos apsivėmi kurva. Da. Čia lokacija? Čia yra zozolių rinkimas. Ai, zozolių. Nesikeiktų čia. Supratau. Zuzuolės esi valgęs? Esu, kurva, tai čia iš tų lapų gaminat? O lapą, ką man atrodo, nebedirba. Nebedirba. Jie, iš tų lapą. Skinimas tik tai pravažiu. Skinimas yra... Ta.
pačią suvirimo zoną pakeista ar ne? Darots. Tipo, visam miestu, visam mepe negali virti. 9. Ne, man atrodo. Persikėjimas juodas Porsche. Lokacija, važiuojame į autostradą. Važiuokite lokaciją, taigi pilna tų mintų. Pagaus, blėt, gal paprastą mašiną tiesiog užkėtų. Peržiūrėjom į kanalą. Juos gaudo. Į kanalus tiesiai. Ne, juos gaudo, jie gaudo. Juos gaudo. Jie gaudo. Kanalą. Pametėm. Pametėm kūro, pametėm blėt. Žaisiu, žaisiu. Taip, ką pametėt kūro. Jo, čia kiek yra, čia buvau, kiek bėgo nuo tų mentų čia šitam mieste, tai na, tie pabėgimai, tai čia kurva, du pirštus apmyšti, niek šiandien moka vairuoti. Jo, nu, ne. 07 kanalą važinėjo juodas pušas, kurį persikėjom. Žiūrėk, žolelį, sakai tušės. Kanalose važinėjo 207 pušas pravažiavo. Kanalus. Galite kažkas rinkinuką privežti prie 20. Ką tu čia ieškai, kur, tai kur aš tau pažymėsiu, jeigu nežinai, kur kanalai blėtų vairuok tiesiog. Pridaryk savo gerai burnytą mano. Tai kad nahu, sustoji 10 minučių pasižymėt. Nu va, kurva, rinkinuką turi? Tai bazaras, jau. Kiek kurva jau suspardės esi to bandito, blėt? Kuo? Kiek bandito suspardės esi jau? Kiek banditų suspardęs? Ne, kiek bandito to vieno, kur tau čia lopnu, tipo, viso proto. Koks ten banditas, kurio ten... Paprastas mazgius. Paprastas eilinis civilis, kurio. Eik tu nach, čia net nu, labai vėlai atsikėliau, bet net nepojutau, 3 nakties jau, vis tu nach, kurio. Neatsimenu, kada paskutinį kartą tiek buvau mieste. Vėlkam tu pada nachui. Tas kurva random susišaudimas, visi ten baisiai pasimetė, kurva panikuoja. Nu tai jo, nes visą laiką krisdavo jie, supranti. Bet tu gali kažką neatsitrenkti, nahu. Kad nahu tą mašiną kaip važiuo, kurva aš ne. A jau dabar gaidys? Ta prasme, kurva bus. Hyper greitai. Gazas paspaudė, kurva jis skrenda. Nu matot kažką, yra info. Atžymė, kurva. Nebūk pažymėstų. Važiuok, Madeiros. Madeiros čia Bahamas namas? Leila, jo. Kodas 102. Pavažiuosim į iškvietimą. Kodas 102. Pasiimkit kažkas pareigūną į ekipažą, mes po iškvietimą, mes iškvietimą važiuojam dėl. Mes užlinkę esam kanalus. Ech tu nach. Kas čia kurva? Gerą vakarą, kimi. Pareigūnai, aš kviečiau, pažiūrėkit čia blemba, kas ar darosi. Viduj mašiną, žiūrėkit, viduj mašiną uždarė įėjimą. Pateikite, prašau. Kur uždarė įėjimą? Ateikit su manim, prašau. Nu, labą dieną. Kažkas įvyko čia, mašino žiūrius sproginėjo. Kokiais jie būdai, lemba, nusikalteliai, bandyti vandalai, pažiūrėkit, ką padarė, va. Atrikinsiu duris, pažiūrėkit, vandalai. Yra mašina vėl. Eik tu savo, ta božgas. Normalia? Nežinau, čia. Prašau, labai. Kvieskit gal petraliuką, gal dar. Normalia? Šitų nach. Eik tu nach. Čia vietinis kurvai važiavo. Gėdė, kur tu stoji? Stoji tik. Važiavo, kročio, domkratą, padėsiu man. Bet yra realu, kad kročio pizda abim bus. Tai saugokis. Viskas normaliai. Ant visko, na, traliuką reikia kviesti iš tam. Jo, traliuką kviesti.
Tuo etraliuką iškviesim iš temsiją. Gal išvažiuosiu su jie, ne? Tai gan... Etraliuko reikia iš 628 lokaciją. Ai, ne, ne. Atvyksta etralas jau. Nu, super labai. Išvažiavo jau, ne? Jo, jo, super. Jo, jo. Labai gerai. Blet. Don Kratas tai liko čia vienas. Kas čia dabar? Jo, čia čia degrado. Čia Don Kratas. Baisiu pagalvoti, ką, ne? Bandau. Dėsime gerį. Nepakeliu. Na, žinau, pareigūnai, iš čia kažką dėl tų mašinų sprogimų, čia kažkokį tyrimą pradėsit, dar kažką čia... O tai kas čia vyksta? Na, kas čia vyksta? Nežinom, buvom klube, išgirdom sprogimą, išėjom į lauką ir va matom tokį variantą. Aš net girdėjau, aš net girdėjau. Ei, tu savo! Na, kus čia... Aš sakau. Vietiniai girti. Dabar aš galiu vyti, nesveikia. Taikos, kuruo, iš šitą pamą suginklą. Tiek mano automobilį proga, tiek gal ir kažkino kitų. Nežinau, ką čia daryti, nes... Ką čia kurva darys tom sudegusiam mašinam? Reikia 628 dar traliukų, karočia. Nieko čia kurva nebus su tų traliukų, jeigu neįlipsi, turbūt, žinai. Kaip ir tau. Čia dabar jau prasidės tyrimas. Kas ten jie įvežė? O tai galit man papasakot, kas čia vyko, kad davėdė iki tokios situacijos? Na, mes čia uždarinėjom ir išgirdom sprogimus, tai išėjome lauką, išeidami lauką pamatėm, kad viduj automobil tokiu būdu įskridęs ir čia laukia mašinos susprogusios. Tai tiek irgi tai žinom. Bet girdėjom viduj, kai buvom toks buvo, garsas lyg bombarduotų kažkas. Čia ilgai čia minutė. Kai buvo, koks garsas? O galit jau, galit. Man dabar įdomiausia yra situacija iš... Aš už kilometrą buvau čia girdėjom. Tai va, įdomiausia ir būtų išgirs dar kartą būtent garsą. Netakė, open the door! Ne, palaukit. Kaip klausit? FBI, open the doors. Jo, bet kai sėmdu... Kai žiūrim. Atrodė, lyg būtų bombardavę iš naikintumą. O tai gal ten muzika buvo pasileidę tokia? Ne, jų muzikas nebuvo. Ne, visam rašo pohų dumai. Dumai, tai tau tikrai nepokai, matau, žinu. O šiaip, ta prasme, gal gerai užpaliavojot, tiesiog ir pat iš čia kažkiek įsivėlėt, ne? Ne. Net ir aš net mašinas galit patikrint. Aš tikrai šiandien... Kas čia kalba, čia moteris ar berniukas? Berniukas. Pažiūrėk į papuzį, suprasi. Atsiprašau tada labai. O šiaip ponai, čia koks čia vakarėlis buvo, kad čia jūs vienodai apsirengė? Na tai čia buvo atidarimas, matė, čia Leilos klubo. Atidarimas plus vaidinom šitas deputato tema, žinai. Ai, deputato tema? Mes tokie deputatai. Pavaidinat gerai? Atsiprašau labai. Tai turėjot užpilt normaliai akis, kurva. Kas yra? Tai turėjot akis gerai užpilt, sakau. Užpylėm, žinau, tolka tak. Normaliai. Ne, užpylėm ir atpylėm ir vėl pylėm ir vėl atpylėm. Pėjom išsiplaivyt, kol jūs atvažiavot. Tai kad iškvietimą gavom, ką tik. Su mašinom namo važiavom. Nu jo, aš jau. Reikia laiko sureagavom, nes ta... Ne, aš jau kaujau. Raudono vandenį būtų, žinai. Paleista į vandenį. Gerai, tai kiek su tom sudegusio mašinom, tai pabandysim susiekt su ugnegesiais, kad... Jie sutvarkyto ir tiek žinių. Dar kažko gali padėti? Kompanijos tikrai yra... Aš jau bombardavo. Žiūrėjot nuostolio, da chuje. O tai klubas patyrė nuostolio? Klubas pas kaip ir nelabai, tik buvo mašina įskridusi ten per duris. Jo. Šitas ir jau kilimas, atsiprašau, labai kilimas plyšo. Prie įėjimo ten, kur mašina buvo, ten kilimas plyšo. Šitie nuostoliai palynos kaip ir nieko, va, už jūsų žmogus guliu sudėjęs, tai čia yra baisu. Tai ten žytų, tai pokus. Tai iš esmės tai jau nebe toks ir nuostolis, jeigu miręs, tai... Generalinis arba pavaduotojas. Aš tokia žinau, nebuvo nuostolis.
Sudegęs, jis pavirsta į pelenus. Ne, o pelenus ne, kas tai... išnešioja? Vėjas. O ką vėjas daro tai su pelenais? Tai nuostolis, nes dingo vienas mokesčių mokėtojas. Nu, kaip čia. Arba narkomanas. Tai pakelsi mokesčius ir viskas. Tu jūs neginti saugoti padėti. O gal tu garažiai pasilieki? Va. Dar žydai pola. Už žydai pola. Vandalai. Tai slavo Ukrainai ar žydai pola aš jau kuruo pasimėtus. Pažiūrėk, daužo stotelę. O kas namėjo, kai esam galvojat ką? Bemvas, bemvas stotelę laužo, blėti. Bemvas, atsiprašau. Pažiūrėkit, ei, žmonės tranko lygiai vietai. Girti, pažiūrėkit. Lauk, rankas pasikelia. Vairuotojai. Pasikelia trankas, pasikelia trankas. Ir nepataikė, kurva. Rankas pasikelia. Aš išlaksiu. Kur Valera? Aš dar greitai išlaksiu. Valera, sveik. Kaip va? Aš visą, jėsiu elektrinę greitai. Vairuotojas pabėgo, pareigūnas. Vairuotojas pabėgo tenais. Kur pabėgo? Tenais, nubėgo vairuotojas. Vairuotojas pabėgo, šluot, kurva. Va čia kažkur nubėgo, žinokit, va. Va ten, į šitą, į šitą. Vairuotojas nubėgo pas viešus, kurva. O kažkur, va... Tai papatot, kai. Kažkur čia. Tai kur? Agirdė? Nu. Bet tai čia ne tie mus bombardavo, kurva? Kas tokie? Ką, žinau. Nu tie, iš viršaus. Ne. Nes kaip piso, kaip iš naikintuvo, žinok, viena, na. Ai, tai tada tai gali būt, bet vėdui buvom ir iš du, viskas, kurva, jau ranka. Bum, piau. Jo. Man tai atrodo, kad čia dėl to, dėl tų narkomanų, kurva. Ten tiesiog jų dachuja ant žemės gulėjo, nu tu, blėt, paniušininkai, kurva, guli. Jie ant žemės gulėjo ir jie visi pradėjo mėtytis, turbūt, ir daužytis vienas į kitą. Nes dabar pažiūrėk, kaip ten guli. Bet kaip jis vienu metu prieš tai buvo ramu ir po to vienu metu užbombardavo ir visio dingo. Nu tai gerai, pakalbėsim. Nu tada gal, kurva, čia viso prikolo. Viršuminis sluoksnis. Tarkojat, Benai, davai. Ta, kur išsinčiau įrašą, bet man nieko nelauno, nieko nemačiau. Jo, sustojo prie pat kurva ir tada nusprendė, kad pervažiuot reikia. Nieko nelaudina jums, blėt. Čia jiems kurva, štolio atostogas kokios, kad kurva čia girtų tiek daug. Jūri, kad tu čia pavaduotis atėjai? Jo. Blė, maladės, senė, maladės. Nes tu irgi maladės, metu... žiauri, senė, pizda, maladės, žiauri, karočiai. Vienu metu jau galvau, pats eisi, žino, kai nu, na. Jo. Karočiai, na, aš per valandą laiką tiek čia, kurva galvos skausmą apturėjau, kad... Jo, galvos skausmą apturėjau, atina. Tai dar jau, tu galvoji, prie vieną dieną, čia dar tik pradžia, na. O mes jau čia. Jo, ateinu, pada pirmas, kurva, čia susišaudimas kažkoks arinį, kurva, be kaukių važiuoja, kurva, šoka, bet kas ją pragas. Arinis po to be kaukės pildo tankui baudas bybidėjau. Bet tai išnešėm geldonus, karočiai. Net nepildė, šiandien, kai mus nurinkinėjo, tai iš manęs paėmė žolę, kurią buvau supakavęs, nepakotas net neįmė, tipo... Tipo, blei, nako tu čia imt, kur... Tai faktas, nako jis... Tai po to patys pas barygą prisiduoda, kur... Taigi mes imam tik tais ginklus, va, pavyzdžiui, irgi dabar geltonų suguldam, tipo, susišaudam. A, jūs jau? Tai, jo, tai pirmas, manau, čia karočia, pada pirmas Viktorų, nako. Pirma pergalė, jo. Tai irgi tik ginklus, nahu, neėmiau lemen, nieko, sakau, turėkit, nahu, žiūrėkit, nežūkit. Ką tu čia nusižnėgi, kurio reikėjo manduot, aš būčiau pasiėmęs lemenas po 5 štukas jos kurva, aš į savo pinigų pirko ekipuotę, nahu. Tai aš jau pripirkau čia ne vienam. Tai 3-4 savaitės aš irgi prisijungs prie jūs. O gali man gal sudėt, karočią, full tuną, nahu, į mašiną? Aš negaliu senį džiobaus mės, nes pas mane direktorius šito baigerį man spintą dings visą. Ai, kurva. Ta prasme, žinai kaip yra, kaip sako, karočia, realiai, negali žmogui duoti kažko, ne? Pavyzdžiui, žmogui geriau turi duoti meškerę ir pamokinti, kad pagauti žodį, negu iš karto duoti žodį, žinai? Nes jis nevertė to, supranti? Teisingai. Apie ką ir kalbam, na. Eik tu, na. Kas jau kas nežinomas, jau tai tikrai pasakys, kad fultono nėra, karočia, pamiršk. Ir pačiam važiuoju oro uostą susidėti fultoną. Pideras, tai dabar jūs du pavaduotojai, jau pačinas direktorius, tai pizdate, na, komanda jau čia bus konkretina. Komanda Y, kurva, šiandien Alpačino kviečiu į raciją, Alfa, esi racijai, Alfa, kas nuokui tas Alfa, kurva? Kurva,
prikolas, bet tipo noris, kad būtų įdomu, žinai, nes šiaip tai numirė labai čia, žinai, ties gengais, ties tai mes buvo. Šiandieną ir pridarėm, blėt, irgi tos mentam netgi parašiau Discord, nežinau, matė ir nesakau prisijungit. Darėm ir fibletę, kad būtų ir su mašina, ir per vandenį, kad būtų visiems paruošiu visas transporto priemonės, netgi mentam, kurie gaudė, visiems viską paruošiu. Na, kai jie net nelipo, tos jetsius, karočiai, tiesiog išlipo, nieko nutakė, viskas, stop. Tai blėt, tu kaip mentas, tu matai, kad tau paruošta, tai yra, žinai, kad tau tiesis ar pinu, tai blėt, varyk ir daryk, na, dabar ne, išlipo, nieko nutakė, visi, stojo vietu, na. Tai va, man tos gėpė, taip, šiandien kalbėjom irgi, taip, ir sakiau, žinai, kad, taip, blėt. Nežiūrėkit tai, kad vien laimėt situacijas, taip, žinai, nu kur, jeigu žmogus siūlo, sakau, kažką, tai lyskite tai. Jeigu matot, kad ten bebei šeria ir, tipo, matot, kad jis nieko nepasiūlis, nu tai ir bauskite tam, kaip priklauso. Jo, su tokio nėra ką daryt. Jo, bet šiaip tai, sakau, nu kur, neapsikraukit jūs, tipo, ta prasme, mėgaukitės to visų procesų ir viskas, tiesiog, nu bus, kaip bus, vieną kartą tu pralošis, sakau, kitą kartą laimėsi ir tie. Jūs savaitėlę ir pataisysiu. Jo, ir tik tai jis nebijokit imt šitų ten baisių vaikų, tipo, kur nu. Nu, kur konkretus vaikas, nepabijojit jų jim. Reikia duoti, žinai, jiems, nes mes pas jos ne, tai faktas. Jimsim viską, noris tik tais tą tokį, gal, patį tą viršų, žinai, kur, tipo, atsakingiausi tokie darbai, kad pasimt tokius protingus žmonės, žinai. Jo, ir nepabijojot, ir taip pat ir jį nepabijojot, kad į valdžią įpaišyt vieną kitą, kuris jaunesnis. Tai toks ir yra mūsų planas, tipo, kad, tipo, paskui... Kai pamatysim vis tiek, žinai, kai apsimokys, jie pajausta visą reikalą, kad, nu ir paskui tos jaunus, žinai, tipo, į tą viršų ne, ir nevažiuoja, mane draugiškai klausinė, sulaikė. Ir palikta visą dalyką jiem, tegu prižiūrė. Bet čia kas buvo, nu taip pat, nu, matėm visigi, kad čia tragedija buvo, na, važiuoja į lokacijas, kurva, vienas su ginklu, kitas miega, kurva mašinai, blėt. Va, aš undercover, kurva, mentas. Tai tas, kur generalinis buvo nuojas, aš jį viską buvau išmokęs, ką pat žinau, ir ką jis dabar daro, tai blėt, jam vis tiek šalia jo turi būti kažkas tas, kuris jam, blėt, kažką paaišino, kuris jam patarė, ką daryti, nes kai vieną palėtis, pizda, pasimėtis, bet kai su manim dirba, jis pavaduotis buvo, tai jis buvo geriausias iš viso departamento, ten departamente buvo pilnamečio, jis buvo pats geriausias, 13 metų vaikai. O tai jis nesakė, kad korumpuotas liko. Tai jisai, taigi ant pačio galo, šičia apšėjo šūdus. Ten, sakau, ir mes bandėm jį paimti, po, kaip už gengą, žinai, tai jisai karočia ten, blėt, žvengi racija, aš einu mėgut, sako, neturiu laiko. Ir išeina, žinai, taip, toks, matyt, atsistoja tas pareigas ir galvoja, kad, taip, aš jie viską galėsiu dabar, žinai. Jo, bet aš niekada to nemokiu, aš visą laiką sakiau. Tai pats gal, žinai, taip, pasijuto tokiu, žinai, kai tau visi eina ten, blėt, padlaižiauja. Jam atrodė, žinai, kai jaunas labai greit ta tablet užauga savigarbą, žinai, tokia. Jo. Nu, bet po, kad dabar jūs esat pakeisit. O tai jis išėjo iš padėjo? Jo, išvalėm ten kitus, išvalėm. Palikom tai priėmė, paskui kažkokius draugus nachui priėmė, žinai. Ta prasme, ir kur per 4 dienas žmonės kuro pakilo per 3 rangus, žinai. Nu, tai, nu, pavyzdžiui, kai aš ėmėjau, pavyzdžiui, ne, naują tą PD, tai aš pamačiau, kurie rimtesnė širgi, ten per 2 dienas jo sukėliau rangus, nes jie buvo atsakingi už treniruotės, taip pat tų naujokų ir panašiai, bet jie tikrai buvo atsakingi, jie tikrai gerai darė darbą, bet jeigu dabar, pavyzdžiui, buvo sukelti ten šūdžiai į tuos aukštus rangus, nu, tai ir jie nerodo to, kad jie sugeba tą daryti, tai aišku, na, kad ten tokių reikia. Tai tokių buvo priimta, kur sakau, net laikraštį net nesustvarkė savo vardų, ten Bibi žino, kada ten atėjo į tą PD. Ten net nebėra jų gal šiaip gyvų tarpę, nu žodžiu, ten, ta prasme, tiesiog prasivaliam, pasilikom tai, kas yra dabar ir žiūrės. O tai Lazaris dabar, tipo, perėjo visam šitą juniorą? Ne. Matys, ne? Nu kaip ne? Nu, tipo... Ten, kuris pareigas pasiėmė, tai privalai jau čia būti. Blet, aš būsiu 20 valandų viršaus per savaitę, tai tikrai, nu, bet paratuosiu, aš ten vis dar gengą kurvą turiu galvą. Kokį tu turi, tai gengą kurvą šiandien raudonį visi sėdėjo? Buvo, sėdėjo visi raudoniai, kurvo visi nusintė įrodymus ir visi baltėjo, viskas normaliai. Jo, bet vis tiek, žinai, tokios pareigos užimė, turėtum būti susifokusavęs ties vienas, dabar per abu šakinėsit į naudojus, nelabai. Blet, nu, šiandien sėdžiu čia kiek 5 valandas, tai aš pasidėsiu čia kelis kartą per dieną. Tai pasidarai mėjinį ir viską. Kurvas. Tai vis tiek negyvas tą mėjinę gengas esą, tai nežinai. Tai, žiūrėk. Ateik tu, pasimk savo šitą draudį ir viso, čia būkit, čia tai nieko blogo, na, dar geriau, žinok, dar smagiau bus neįtinai. Pažiūrėsim.
kol kas planuoju tiesiog skirti abiem vietom, abiem pusėm laiko ir man pačiam įdomiau ir auditorijai įdomiau irgi mano. Čia ir buvo tie mentai, kurie per abie vietas, nu ten iš jų naudos nulis, bet turiu fokusuotis ties vienu, arba ten, arba čia, nes jeigu ir ten, ir čia, nu tai blėt, iš tavęs, sakau, naudos nulis. Nu, pat žinai, kiek tu valandų būna įdedama gruoti, jeigu ten valandų išvis įdedi į vieną dvidešimt, tai... Netam esmė valandų, esmė ties, ko tu fokusuojas, nes dabar tu būsi pasimetęs vienoj vietoj už gengą judenę, o čia už mentus. Tai tenais prapisės, čia gal biškiau toks, žinai, psichologinis bus, kad tenais prapisau, čia kažko atsigausiu, kur man supisė, suklepinsiu, kur kiek pažeidieną, ane? Nu, lūtinsiu, kaitė, kur paimsiu Coca-Cola, paimsiu smuštinius, man. Sėra, pasiekiu, 200 netgi, bet senia, ką čia darai, man. Gerai, karo, čia tu greičiausiai priklausai grupuoti, 100 parų tau, nakui. Baigit, čia ką, spapaudovė, gaujinė, brenkė, tas yra, ten, sėsi ilgam kurvą. Oi, kurva. Jo. Nu, jo, tai sakau vis tiek, tai rytoj įpis sakai, nes, nu, pasiėmė tokias pareigas, tu negali. Negali laksyti. Jo, gaidė, supranta? Jo. Tai rytoj, kad būtų atsakai, jeigu nebus, mes tave išpirdolinsim iš tų pavaduotojų. Jo, čirpsi bibida. No. Jo. Tai vėskis savo kebra, kurie normalus, bet viskis čia. Tai atėjo čia keliai. Nu, bet ten tų kleperių tai nereikia, kurie čia buvo, tie tai seniai ten vemt versi. Ne. Tai po, ta prasme, nesinori šiaip, nes bus neįdomus, supranti, jeigu tu prisimsi savus, tai tas pats per tą patį, tik tais kitoj frakcijai, žinai. Jo. Ne, reikia atsakingai žiūrėti, nes, bet. Lietuvagės, kad viso grūzo čia nako. Apsikrovusiu duchų išmeino neatsiliasi ir viskas. Tai kad kurvas nežinomo aš čia esu, tai kaip tą apsikrovimo nebus? Na tai va, tu kurvo didžiausias ir esi tas negatyvas. Tai kuris iš jūsų buvo apsikrovęs? Lazaras, kurvo verkė. Koks Lazaras, kurvo? Tikėtus kelią pas pavėjai, kurvo. Bėbės, žino, kurvo. Veiksmas nesibaigė, kurvo, jį kalbina, jis nekalba. Jis jau tikėtė sėdi, kurvo. Nes jis jau kurvo sėdi, na, kur rašo, kurvo. Jau atrašinė. Netgi veiksmo vidury coverį pasiėmęs jau rašo, tipo, tą reportą, pranešimą, žinai. Bled, adminai stebėjai su aš šiaip pizda, čia nesąmonė. Sveiki. Žinokit, šitie, nu, nežinau, kaip jie turi tą gengą. Ne, pirmas kartas jau pjauna grybą, stebėkit, kur jau kaip įtina dabar mus, kai nupėtint už minutės, kur... Tuoj video medžiagai mėsio, dar nesibaigė viskas, tuoj, pala. Gerai, duskit nahui, heiteriai, kurva. Ne, bet rimtai senai, išėk iš tų meino, kur... Tu dabar sakytėm? Jo, sakytėm su droniuku. Ai, tai neprieštyčiau. Tai neprieštyčiau, tada blei per daug čia pasakiau. Gau, kad beištyčiau tokį metą. Blei, nu tokį metų aš irgi tikėčiau čia yra, tai žinai, jam kiekvienas tos... ar du, ar trys tie žiūrovai labai svarbus yra, žinai. Du, ar trys. Kiek, blei? Esmė, kad yra kam panardyt, kuo. Kurio pyderai esat, na. Jo, gaunė tą tipą ten prie vardo, tą tokį kurvą ten spinduliuką kažkokį ten. Rising Star. Rising Star. Labai norėjau aš jau. Content Creator. Ką pasiekiai gyvenime? Ai, aš Content Creator. Kaip pareigūnės Rising Star. Normaliai kitau. Oi! O, kurvo. Baigit, kas čia per muštynės, baigit, prašau. Baigit, sakau. Medikai, baigit, pora. Kažkas tvarkos pažeidimas, na. Kas čia vyksta? Pažiūrėkit, ką medikai daro. Pažeidžia Hipokrato priekaitą. Kokia priekaitą tu? Priprakaitavai gal? Hipokrato prakaitą. Daug čia tu nupritūsiu galvą. Tavo vienomis teka mėlynas kraujas, ką? Priekaitas. Demba, padėkit. Priekaitas. Bintuką, prašau. Medikai tikrai turės bintuką. Karočia, ką nori iš mūsų to? Pareigūnė, kad turite bintuką, prašau, padėkite. Neturėm, į medikus važiuok, kreipti. Kinti, saugoti, padėti. Jo, mes policija, ne medikai. Karočiai, skambino man, sakė, žolelėse, dabar 20 bendrų, karočiai. Važiavau. Atsitraukit. Davai, vyrai, žiūrėkit savęs. Davai. Vieso grūzo man čia kūro lygioj vietoj.
Tai teisingai, na, ahoj, kur... Kur žolelės, pala? Ką žinau, tai turi būti dvi lokacijos, pala, ne viena. Pala, žolelės, žolėčiai, tai mes tupo? Buvom žolelės, jo, bet tai turi būti dvi, ne? Kur aš antros nežinau, na. O tai žinai, antras zozolės. Antra, nežinau. Eik tu naktį, ką tu čia žinai, kurva gangsteri? Kur yra žolės lokacija antra? Man atrodo, mes viena yra 9-13. Nu tai šitą žinom, kitos kita reikia. O kita? O kita kur? Nežino, nežino. Bibi žino. Blet, nežinau aš atkų lokacijos einu. Kas tau čia sakė? O kurva, kiek žaibų. Nieks man nesakė, o kaučiai. Mažiau jo kaukuro. Ne tokiu laiku, tai čia žinai. Kūra dar dachuja tų žmonių miestų. Nu dachuja, bet 60. Kažkas dar kažką veikia. 11 sakė, čia pradeda darbą. 11 sakė. Labanakt vis tiek tam. Kūra vargšas pasimesna. Palaukiškai, ką jis kurva, naktį atsikelia durnelis, kurva. Korumpuotas to padovai reikia imti, kurva. Eik, tu kai man blogas čia, na. Kokioj laiko zonai jis gyvena, kurva, man įdomu, na. Yra, tokių visados padabūdavo tokių, kurie atsikelia baisiai vėlai. Ir naktinės pamainas atlieka. Dachuja darbininkų. Šiaip varom paprikolinti gal kokį rajoną. Galim. Mes jau susiradę priešus, karočias, su tuo, su Wufu. Jau susipykom su vienu gengu. Kokiu? Su mėlynais tais. Tai jie šaudėsi su geltonais ir mes įsikišom šiandien. Ai. Tai kurva reikėjo tas mėlynus labiau nupis, ne geltonus. O kas vyrė mėlynį ir geltonį? Ką pabėgo, mėlynį pabėgo, mes kai jie šaudėsi karočią tarpusavį. Tada mes įsikišom ir mėlynis sakė pabėgo iš karto, nach. Ai, supratau, bet o tai mėlynį vyrė ar geltonį vyrė? Abybi žina, kas ten vyrė. Šiaip jaučiu geltonį gal, nes geltonus, kur nerinkinėjom pas mane bagažinė atsirado ten vyrimo įrangą, žinai. Reikia kodus nunešti, kur. Reaguok į namą, pažymėjau. Kur yra? Pažymėjot, blėt. Gerai, nešaukam. Tavai. Į namą su sirenom nevažiuojam. Atsiprašau. Po kairę galinis namas. Ai, ne prieš paskutinį. Va, šitas. Stoja. Labas. Kas šitas? Šlepk iš mašinas. Tai 4 filtrėjom į namą. Šlepk iš mašinas. Tu paaiškit, už ką? Buvo gautas iškvietimas, kad kažkas laužėsi į namą. Tai noriu pastikrinti tave tiesiog. Galima tave pastikrinti, ką čia veikia šitam rajonu? Tu kurva nori, kad aš nachu pradėčiau šaukti ant tavęs, apsikraučiau, blėt. Lipi nachu iš mašinos. Kas tau kurva apsikrauna, ko tu čia reikia, blėt? Tai lipi iš mašinos, lipi iš mašinos. Nu tai, o jūs normalus kelyje vidryje, galiu išlipti? Tai, nu mes pareigūnė. Tai važiuojam, šalikė. Kur tu nori važiuojam? Šalikė, blėt. Lip lauk iš mašinos, tau sakau. Oi, blėtis, kokia apsikraunai. Jo, žiauriai sen, ypač aš. Nu palauksiu, bu, kurva, diržą. Bet skelkai. Dar vienas, kurva. Turi kažką nelegalaus prie savęs. Ką prie? Aš žinau, kas kurva, kas nelegalu. Turi kažką nelegalaus prie savęs. Kas yra nelegalu, tu man paaiškai. Nelegalu, tai nelegalus, tai tai, kurie gali sužaloti. Oi. O, ką čia dirba? Gerai, aš susirakinsiu tave, aš per prievartą. O, turim. Penkiniais pinais. No. O tai jis nelegalus? Jo, senukuose, aiškiai. No, ką darai? Senukuose. No. Negadėjau kažkaip, kad senukuose pardavinėtų. O ką darai? Nuoink, naujai įdėti. Klausė, ką darai tu su jau? No. Nu tai sakau senukuose. Kam reikalingas tavęs?
Žiūrėkit, bet jeigu pasakau, biškai mažiau pausia. Nu, davai. Tu kalbėjai. Davai. Gerai, karočia, pasai, esu ubagas. Ir man reikia, karočia, pleistų. No. Ir sakė, karočia, chatuose daug pleistų būna. No. Tai nuėjau, bandžiau apiplėžti. No. Blemba, bet tai tu galėtum kažką logiškesnio sugalvot, kad čia reikėtų. Aš jau tikrai davai, sakau, davai, karočia, imkit jį užplėšimą chatuose. Pavažiuokit šiandien. Girdit tu gaujinį, kurio tu negali, kurva kalbėt su žmonėm, tai... Tu nahai, blėt. Tai jie jokauja, kurva. Tai, bet tai tu jokauji, bet tavo balsas tai nejokauja, kurva. Karočia... Nahai, tu kurva durnelį lipki iš mašinos, kol ten plojus. Tai blėt, pasižiūrėk, kaip šneka, kurio negražys. Nu kaip šneka, tu ta prasme, tai jam nieko nepasakė, nei ryzino, už ką stabdai, pasakiau nu, šitas. Gerai, tu net negirdėjai, tu, kaip tu gali girdėti kurvą mašiną uždarytais langais? Ką tu kalbi, nakui, kurvą? Galio žaidime, na. Eik tu, nakui. Tu normalus, kur? Va čia tai pizda, nakui. Po to, nakui. Kaip čia pareigūnai kalba su manim, na, tai kaip su jais normaliai kalbėt? Ne, tai aš normaliai kalbu, tai normaliai, bet tas tai kurvo kažkaip, blėt, šaukia, kiti užpisa mane. Čia vienas irgi buvo primesk vakar. Atvarau mechus, žinai. Tipo, vėlai jau buvo ten, blėt, tvarkytis mašinas, tipo, atvarėm. Vienas prieina prie manęs, vapšė, tiesiog random. Priemi žutavą į kišenę. Tu gaidys, sakau, kurvo. Ką tu darai? Taip, žinau, aš tai būčiau pažvengęs ir tiek žinių, kurva. Ai, na tai jo, na tai pas tavo toks ir buvai, kurva. Nu tai blėt, nu tai ką, kurva, primižu tau iki šiandien, tai ką tu čia, ką tu padarysi už tokius dalykus jam? Blėt, seni džinsus nusipirkau, kurva. Pašol nach. Darov. Kas pašol nach? Gerai, rankas pasikeliam. Žiūrėkit, nežūkit, karočia. Rankas pasikeliam. Padėk tą dūlą, žiūrėk, nežūk. Rankas pasikeliam, sako. Žiūrėk, nežūk, tik tai gerai, fanas. Gerai, viskas, karočia. Se, liolia kas yra, numeris mašina kur valdo. Nepažįst. Rankytės ant kapoto dedam. Gerai, keltas rankas zaibal, kom mat atvežiu. Karočia, gerai, karočia. Davai, einam. Kas davai, nu? Kaip jūs rinkinukus po 10 štukus. Pasitikrinsim, biški. Einam, einam, einam. Eik, nach. Kas, eik, nach, einam, pasitikrinsim, biški. Normaliai. Vėjas plaukus kutėda. Labą dieną, pareigūnai. Nu, savaiks ką gero. Kas toks? Savaiks ką gero, sakau. Ai, savo. O tu generalinis? Jo, jo. Žiūrėk, gali man atsivyti pasižiūrėti. Nu, davai. Kas tu tokia? Nikolė. Nikolė? Nu, paskaitom versiją. O tu pasakai, kas su manim? Su manim buvo situacija. Ne, nieks man nieko nepasakė. Tai karočia buvo taip, kad karočia buvau korumpuota, čia nežinau prieš kiek laiko. Tokios problemos. Ir... Buvai korumpuota. Klausyk, kas buvo. Kas čia per dėdė? Aš nesuprantu, ar čia skaitosi korupcija, bet tipo, aš važiavau, čia kai dar senas tas laužinas buvo, žinai. Ardino. Ne, aš išėjau per kanalą, kad žodžiu. Nori pažiūrėti vieną. Aš važiavau už drabužinės ir mane vietu su... Aš važiavau su motu, žodžiu, mane vietu su... Tu man gali ten linką mesti. Neina man tą linką mesti. Ir žodžiu, tipo, gavosi taip, kad aš žodžiu buvau su motu ir vietinis mane nutrenkė. Ar aš ne taip pasižiūrėjau, žinai, ir nutrenkė ir iš galo važiavo policininkai. Ir aš tuo metu dar dirbu policininką žodžiu ir pasakiau, gal gali pareigūnai padėti, jie padės, ką tu veikiai pralaužino. Čia net nesiskaito korupcija, nes jie neturi įrodymų, kad aš ten pirmą ten net nebuvau. Aš važiavau iš Rūbinės. O tai kurioje čia vietoje korupcija? Va būtent. Iš kurioje vietoje, net iš viršaus, ta prasme, pasakė, čia net nėra korupcija. Gerdė, tu išpisai, tu gali kurva bent čia ties, nako nesimti. Kurva. Kurioje vietoje aš kurą simpinau? Tu žinai, kiek jie metų, nako. Tu kurva, rytoj gali būti, kad tai kviesime ant kurą, nako. Į 20, po. Bet iš tikro 20. Jo, iš tikro. Tu nako, o ne iš tikro kiek? Ne, iš tikro 20. Nu ką, tai man prieš 5 minutės sakė kitaip iš tikro. Kiek sakė? Šiaip sako, moteriam patinka vyrai uniformuoti. Tai gerai, nu tai... Pirmadienį atliktai skaitysim tos svekus, nu tai... Nebūdų, aš pagalėsim to. Gerai, girdžiai, gerai atrodai plikė.
bardačioką patikrinti. Ne, duosim, duosim. Mėnto mašinos netikrinti. Aš būsimas FIBAS, kroči. Būsimas FIBAS? Jo, jo, kaip spiritinius uždariau, taip ir čia uždarysiu. Pideras, kurio. Lygioj vietoj. A tas atmiks jūsų draugelis ar neatmiks, nes kitaip tai žinai, aš einu. Na tai ką čia? Kuris toks? Sostinė, kroči, žinai. Jau nebe, jau ne, ne. Jau, jau, spalta bilietą. Aš galiu paskambinti jam, jeigu reikia. Ne, ne, jokauju, ką aš, taigi, blėt, jokaujam, kur... Neapsikraukit, kuo jūs kurva iš kart prakaituojat, nahu. Labai gerai. Jaučiasi. Oooo! Atėjo, nahu. A, girdi. Taigi, tai video šarbus tiesiog numuši. Tai va, žinai, kas yra. O tai kam tu tie šarvai, kad tu gangsteris? Tu tai eisi kasyklas dirbt, nahu, ant tų šarvų. Didgi tau, nahu, aš pas tave atimsiu jos. Šiandien bandė geltonį atimt karočią, bet nepagavo, neišėjo, nahu. Tai seniai mes ne geltonį. Kodėl jūs skriaudžiat nekaltus žmonės? Gerai, padėlė. Nekaltus žmonės pastumė mane. Pastumė mane. A, tai apsivertėt, o ne? A, girdė, tu gali normaliai kalbėti, nes karočią, blėt, užpisa tai. O tai tu važiuok išėjo, kad tai kažkas užpisa. Jeigu neapsivertėt, reiškia. A, kas tau, tu sergi gal? Na, aš tai ne, tu. Ko čia šitas mantas apsikrovęs? Ne, jis toks biškiai interesnis. Biškiai apsikrovęs. Doleris esu, karočiai, o ką rašyk? Aha, svarbu. Pasistaikyti savo kasą. Girdi, Žora, nerėkauk, nes dar limenės atimsiu, supratai. Žora, tu mažiau apsikrauk. Vapšė, tu gali nustot būt, ta prasme, kiek tu apsikraut gali? Na. Yra ribos, jau kažkada tame apsikrovime, kurva, yra ribos. Mažiek tu praplikai, kurio visas net nahoje iš ten atėjo. Vėžiai sirga. Kurva, alėjinis palikęs kažkoks kurva. Nu, apsikrovimas, tipo, nuėjau į mėnesį. Lanko, kaip kurva, paskaitas, taip chemoterapija. Nu, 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 nu. Tuoj grįšiu, karo, čia žiek manęs, pagirdė kolegą. Kurva, užteks tau tų kokteilių turnelitą. Šiaip tai negaila, kurva, paladokit. Ne, tai tave supisam. Ai, mane čia žada supis. To, dar. Tai kurva jis teleportinas, na? Tai kad kurva, teleportai jis pisi čia, na, kai. Rimtai? Jo, jo. Ne, ne. Ai, ne. Ar gerai šiandien? Jo, normaliai dabar. Sumuškite, kolegas. Kolegas. Jo, jo. O, tai čia yra kalutint pas tave, ateik, papsikelk rankytės, apieškosiu. Tu ant akinių dar? Ant akinių, kurio. Kaip žiūrovai, drovo. Kur? Drovo fanai. Eik tu, na. Tai prikolas čia, na, linksmiau, ne? Biškia, ar ne? Bėbė, žino, Baris, nu tai jau aš čia gal čia prašėm pagelbėt, padėsiu su to PD, pažiūrėsim, gal kažkas įdomiaus bus. Vakar nuėjau pas mumis, kuris ten... Nebežinau, ar vėl noriu. Nu, ten garočiai įdomi, čia šiandien visi maniškiai, kurva su raudonu X susidėjo, kurio pusėdinos. Girdėjau. Na. Šlapar nuėjau, karočiai, žinai, pabuvau kaip 3 valandus, man atrodo, ne? Turėjau kypišą, karočiai, ir, nu, tipo, miestą tiesiog apšaudyti. Nu, čia zaibys, nu, pats tas. Nu jo. Žiūrėsim, kaip čia bus. Kol kas zaibys, nu. Tai ten iš tavo hebros mane apšaudyti. Abejoju. Kodėl turėtų jie tave šaudyti? Klipą turi. Klipą turi? Kur jie čia tam šaudė, plėt? Ai, nu, ne, ten viskas tvarkoja, nu, tipo, nieko, aš nieko prieš neturiu, viskas all good. Kodėl? Čiaip, kročiai, prasivažiavau per miestą, pizda, kokie nahu jį bandė apsikrogali. Tai taip, sveikas atvykęs. Čia paskutiniu metu ten tik apsikrovimas didėjo ir didėjo, nu, bet ką padarysi, poch? Ten, tipo, poho, ne, dėl to apšaudimo ten, aš, ta prasme, poho, tipo, žinai, man fan. Nu, taip, aš žinai, ten, taip, man situacija, tai teisingai, ar ne? Nu jo, kročio, davai, nekalbam tiek daug šūdų čia jau, per daug, blėm. Gerai, pakalbėsim, kai nebūsiu antrapinių. Kurva, pideriam, nahu. Ta baigai, mažai baigai, va. Nu, vienas shifting, kurva. Tai kolega, kurva! Kas vyksta, nahu, girdi, kas čia vyksta, ginklas ištrauktas, nahu. Bus paleistas kulkos, kurva. Sėgėtų.
Oi, kurva, piderai. Nuplosiu, nuplosiu. Oi. Nu, looting, looting, looting. Looting, looting, šitą looting. Piski oracijos. Oh, tu kurva. Suka. Ai, ne, nemušk. Nematysi, kurva, jokių sužalovimų man net neskauda. Nu gerai, pohodžiu. Ir man tankų, nes neskauda. O kurva. Lūtinam, lūtinam. Eik, tu nachui, abudu nupiso. Lūtinam. Kurva, tu esi nieko vertas, girdi? Dolciai, kurva. Normaliai. Pizda man tris pulso, kurva. Karočia, šiferi. Kurva, negaliu. Reaguojam iškvietimą, greičiau nachui. Na, jau reagavo, girdėjau raciją. Lipk nachui. Tu dabar atvažiuos, kurio pas jūs pamatys mintus. Geriau greičiau važiuokit, greičiau važiuokit, mes tas dambas. Padėkit, padėkit. Tylėk. Tas dar, kurio, būtumas. Koinę sugrūskit jam į... Nepavyksta, spjaunu koinę tau į veidą. Ką ta veikia čia nachui, tai mašinai? Tylėk. Kas čia per triperis, nachui, čia ne mašina, blė. Čia golfas trečias, ant steroidų. Kurva, ta mašina važiuoja daugiau nei jūsų keturių sudėjus, kurva. Oho, bet... Tarik, nacho, mėda snukį. Žora, taigi aš papjausiu tą. Mane pakelia Žora, tai tu tikėkis, kad tu būsi pirmas pakeltas, nes ligoniniai būsi suvarpytas, kurva. Taigi aš tave vėl subaladosiu dar kartą. Aš tau nuskusiu ir barzdą, blėt. Ne, barzdos per vės, prašau. Tau neskauda, kurva, Vasilė? Tu ten vapšė prostogai išlindęs, ką tu čia bazarini. Škepoju oro. Neilgam. Ai, kurva. Bet pirmą kartą neapsikrauno vapšė pohoj. Tai nes nenurinko dar, kurva. Ai, nu toj palaukit, tada apsieškosim. Gerai, apiešku asmenį, karočią. Ne, nepavyksta, neturi raumens. Turiu, nacho, palauk, arba negaliu įdėt, nu... Neturiu, atsipės, kurvo. O tu, suka, prisibazarinsi ir atspirtinis uždarysiu. Neko naujo, medikų nėra, nacho. Tu, nacho, kaip aš tai šaibų, kurvo, neturiu, nacho, dar čia gydytis. Rimtai, neturi šaibų? Turiu, gal užteks ant medikų. Bet man šiaip reikėjo... Dolcis duchas. E, dolcis, matai viską? Žiūrėk, ant žoras, va, atsigulsi kaip romantiškai. E, žiūrėk. Kaip gražiai, e, žiūrėk. Kaip tu, nacho, trysia? Numeriliai. Teksas trysia, nacho. Nu, gejukčiai. Dar aš... No way! Kokta vienta? Keturiesi. Nu, žora, iki trijų skaičiuoju, gali dar bėgti, kurva. Bėgam. Į mašiną pastatyt, blėt. Bėgam. Nepavalgė jie. Kurva. Kurva, koks kušys išrindės. Iškiai apsiskus, mergytė. O jo, haidį. Gerai, karočiu, ko čia kurva stovit, kaip ir laidotuvas, na. Paveiškit dabar jau. Dar gyvi, blėt. Merga poetės. Kaip tas čia kurva bėga, eik tu nach. Neapsivers, kalio. Ką, bachūrai, kurva greit bėg nemokat? Dabar pavešk. Tai ne mano mašina. Einam, mento mašina mūsų. Nu, tai debilė mūsų priparkuota. Traukit mašiną. Ai, nu, aš mergytę paimsiu, poch. Atgal yra jau, bet šiandien. Tai bet tą mentą palieka. Kuro kolega, nachu, man. Tu pareisi pešiom, kada čia pačiu. Kurva, į bagažinę. Atlaipinu, kurva, pilietį, nachu. Lip kaip bagažinę. Nepavyksta. Į bagažinę, lip. Jau čia stovi. Ja, mentas dar nėra situacijos. Į bagažinę. Mes jums mentą paliekam, davai. Palaikysiu. Nušauk, aš man, jos išmes, kurva. Palaikysiu, užgesink, arba paimsiu. Arba paimsiu. Gerų vakarą,
Kaip maišom? Davai, savo. Davai, davai. Kaip bulvių maišom, paimt. Kas išjungia? Esi padu vežo. Važiame padu. Ne, ne. Žora, tai apie iškot reikia, tas tai tikrai turi kažką. Man nesės čia. Je, lyp. Šokas. Kas jeigu dirba? Vežam, tai pada jo. Turą padarykit. Mane ją į Fibus priimkit. O čia būna audra? Ketvirtą ryto, ne, kiek suprantu. Ne, čia kažkaip vakarinės nebūna audros. Yra gal generalinis arba pavadžiaus racijos. Yra. Kas yra? Galbūt tu galima važiuoti vienom papatruliuoti, nes yra nei vienas patruliuoti, yra tiesiog čia. Tai patruliuok, patruliuok, tai kad turi. Tai matys, kad tave teka pusdien, tai sakykime, kad turi pirmą dieną. Ką, antram raundui? Žora, prie mašinos. Rankutės ant kapoto padedam. Jo. Žora, labai jie. Kurva, ką tu ginklo nebėjai, pyderė? Minus. Brolis, sės, važiuojam, sės, brolis, greitai. Tai, kaip brolis, sės. Kurva, tu suka, man. Turi mentą pas savę, primės. Nutaikiu, kas dėtų į akį. Nu, nutaikiu. Nutaikiu. Va, matai? Kurva, daunai. Su Žoros vairavimu, tai čia pizė nuvažiuosim, tai tik iki morgo gyvent. Ne, pabėgom jau. Blet, grįžti atgal nereikia. Tipo, vėdžiu. Ach, 69 nereaguoja triukšmą. Vis trūksta. Nereaguokit triukšmą. Kuro, pamiršau, kad aš naktų ne mentas. Jau šaudžiu į mentą, žinokit. Aš iš įpročio, pamačiau mentą šaudžiu. Čia rimtai. Kodėl ką šaudžiu? Gerai, davai viskas, baigiam įsipisinėt, nahu, parvešit. Vėl iki nuratą perturi. Eik tu, nahu, ką jūs čia darot, kurva, kurva. Nu, nahu. Iš mašinos dabar, kurva. Nesąmonės darot, nahu. Lipa, kurva. Gali gesint tą mašiną, kur gali. Reaguosim? Nereaguokit į triukšmą. Aš rankas pakeliu, negaliu. Viskas, lipat lauką. Eik tu, na. Atidaryk durelės. Padėk, atidaryk durelės. Davai, pizda. Ai, jam irgi pizda. Ką tu labai jie, blė? Rankas pakelk labai jie, na. Labai jie. Padeda rankas. Labai jie. Rankas pakelk ant kapotą. Buvo pakelęs. Ant variklio zankščio, nahui. Dėk rankas. Iš apačios pakišk. Kas varom, kas varom, atsik čia. Kuris dingo? Žinau. Jiem rinkinukų nereikia. Rankas pakelk. Labai jie. Kodėl jis prisipisas? Gerai, tai du padarinsim. Žiūrėk, karočia, savęs nežūkit, gerai? Ne, ne, tai jūs žiūrėkit, nežūkit. Nu, pažiūrės. Aš tai nemirtingas. Dukatos aspiritinis jis jų... Gerai, gerai, gerai. Jo, niuchai. Ir neverkit paskui man ten, karočia. Ne, ne, tai kačia. Labai jie, kurio pakelsi rankas, ar tave reikės paguldyti? Taigi nieko, kastetą tik turiu. Nu, tai nieks neims iš tavęs to kastetą. Taigi nieko neturiu. Jeigu tik kastetą turi, tai nieks neims iš tavęs to kastetą. Ar tai kryžių iš jos, netikite dievą. Kryžių, tu mane kryžių nori atimti. Iš to ožio viską. Kelk rankas, sakai. Atimta kryžių iš jo. Jis netikė dievą, jis tyčias iš dievą. Važiuojam, nahu, čia gandrai, kurio. Varom laužynas, ten mačiau, buvo daug atrakcijų. Ja, davai lipkit mam, reikia dirbti, na. Kas kaip su mašinas? Tai vietinės mašinas gerai varto. Davai, tu tai lipk arba šoksi, karočiai išvažiuojai. Ne, tik ir jau, nu ką čia. Davai, sen, nu. Jep, tai mašinoj. Ne, nu sen, nu blėt.
Pohu, pabūsime. Šokį aš važiuojančias dabar nu. Tai nutaikytas ginklas, šokį aš važiuojančias arba mirsi. Ne, sakau, jums reikia kripeigo kokio. Šokį aš važiuojančias tau sakau. Durnas lemenę prapysiu. Pohu man. Dar vienas gangsteris kurva su lemenė. Leta, lemenė čia laukia savaitę. Šokį išvažiuojančias arba aš nuvažiuosiu kurva ten, kur tu tikrai nebeparbėgsi. Iki mechaniko? Ne, tu prisimink, kad aš mechaniko direktorius, aš tau kurva papysiu sąskaitas. Mechaniko direktorius? Kas tokiam kurva? Aš galiu mechaniko direktorių uždaryti iki gyvos, na. Turim visus įrodymus jau. Viską turiu, na, viską žinau seniai apie tai. Tu suka. Žinom ir apie tas prostitutės, kurva. Jie šiauriui mintas įsitarbinti. Šokį išvažiuojančias mašinas, sako, na. Tai ką čia atvežėti į Balvonų rajoną? Šokį išvažiuojančias mašinas, dar ką. Pavež, biškį. Dar. Var į dešinę. Šokį, sako. Iki trijų skaičiu arba šaudau, na. Neatsimeni, kaip skaičiuot? Šokį, sako, aš tau, na. Vienas. Vienas plaukas nutrūko. Vienas tarpus nerūdų. Aš tikrai šaudysiu. Vežti į kurvą į rajoną greičiau ir važiuojam į laužyną, na. Redžia, buvys drug za druga, brat za bratam ir tokius pisi čia dabar, nu. Tai nes aš apsikrovęs, na, žiaurėdama. Taigi matos, kad į sostinis atėjęs kurvą. Tik biletuko nekelk, prašau. Jau yra. Ir na. Jo, aš jau mentą mažinu. Dar tu mane vaidimentu pavadinsi. Aš šiaip mes esam pareigūnai. Vaikščiosi, karočiai, su trikampiu žandikauliu. Tai sorry, nepyginu. Ne, tai viskas normaliai. Matos, kad žorą vairavo. Ne, bet tu apščio chujelna. Davai, žiūrėk savęs. Žiūrėkite. Gerai, kur čia yra lūžina. Nu, bulet, sulūžusi tie lėktuvai, kuriuos sendi. Eik tu nacho tai. Ne, tai čia kur. Aš tai dėduos lemenio, tu tu ir ką nori. Čia su tave mus dar kurą ir nurink šiandien kažkas. Tu durnas kurva. Su manim tai tik tis, kurva, blėt, sakys ryt, nachui, lemas, kurva, biudžete, nachui, pada. Su tokiu vairavimu, kurva, tai čia tiesiog apsiversi, man stogo važiuos, kurva, ir nurinks gandrai. Ne, neturintis ginklą. Arba nurinksimės, kurva, 12 kokių varlių. Tai ką šia, kurva, naktį 12, nachui, konfiskuotas atnešėt? Tai čiagi naktis, niuhai įsipisnėm tiesiog dienos metu, kai daug žmonių yra ir nesavi, tai karočia nėra ten jokių įsipisnėjimų normaliai. Vietė po? Naktim pašudmaliaujam faktas. Čia po kairą. 19, gaudamas kono spalvos Mercedes Benz Helicas. Aiškiau informacija, kur? 5, 9, 2, lokacijai. Važiuok į miestą. Asmo 5. Ble, tai čia žinok, reiktų eit, man atrodo, miegot kurva 4. Jo, važiuojam, miegot. Nes aš pats noriu bėlą kaip jau. Brok, M32. Bravo, M6, 10-2. Dai, hebra, susimatysim ryt. Ryt šoksim į mainą ir po to ateisim ir čia turbūt. Jo, ryt streamant, jūs nežinau kada atsitikti. A, gerai, da ką su tais ginklais daryt? Tipo... į kontrolį. Praskrėjo kulkos tarp delnų, bet su tavim man taip ramu, nereikia net sapnuot.
Wow, nors esam mes nemylimi, bet tu vis tiek manim tiki. Ir mes pakylam. Kaip gerai jausti šaltį, paslėpti mintį po kaldra sena. Kaip gerai jausti išėjai, kad sugrįžtum pas mane, o gal ir ne. Praskrėja kulkos tarp delnų, bet su tavim man taip ramu nerei.